Northway Biotech is a global end-to-end biopharmaceutical contract development and manufacturing organization established in 2004 with a biomanufacturing facility in the heart of Europe, Vilnius, Lithuania, and a recently opened biomanufacturing. Site in Waltham, a part of the booming biotech hub in the greater Boston area. Our flexible facilities, with identical state-of-the-art equipment, combined with our decade-spanning expertise, enable us to efficiently advance our customers' biologics from concept to CGMP production, all under one roof. By following Northway Biotech's core values, our team of more than 200 professionals is deeply invested in providing high-quality, world-class services with great flexibility and responsiveness, backed by a strong foundation in science and technological innovation. Our ability to fulfill promises and build a collaborative relationship with clients is why our company is our customers' partner of choice. Establishing a sustainable process suitable for GMP clinical and commercial manufacturing begins with cell line development. We work with our clients to determine the best approach to achieve the desired product profile by developing high-performance cell lines. To support your long-term manufacturing needs, Northway Biotech offers CGMP master and What's that include computer sound? Va, kai darai šios, tai tada include computer sound ir tada pasirenkam, ką mes parodom. Ir tada turėtų girdėtis, nes buvo, pabandom. Working cell banking services, according to ICH. We store a portion of our clients' MCBs and WCBs off-site under CGMP conditions for risk mitigation. At Northway Biotech, we have a long and successful history of developing processes that facilitate efficient and scalable production. Our process development labs are staffed by experts working together to determine the optimal path for the development of your product. Our integrated upstream and downstream processes provide enhanced efficiency and reduced risk. We develop customized purification processes for each therapeutic protein to facilitate a high production yield. This tailored approach, combined with experiment design, high-throughput assays, and automated screening platforms, enables us to offer accelerated development timelines for clients. We also offer formulation development services for bet kai jau kokia šiaip pristatymas, tai šitą reikia Maikas irgi. Irgi turi būti įjungtas per pristatymą, kad jį girdėtų. Tai aš nežinau, kaip alginas visus palikti, susijungtis ar ne? Nu, kad čia nebus, tada per pertrauką susijungti, aš žinau, kad pradėjau turėti. Arba galima ir iš tikrųjų, dar vieną. Galim iš tikrųjų sužaisti, kad jinai paruoš, nes jie, pavyzdžiui, va šitas neatvėjus, iškart pradeda nuo garso. Iš karto, nes tai
jį įjungi, kad paruoš kitas šviesas. Jau nori dar tą skaidrą susikeisti. Nori susikeisti tą skaidrą, tai dar susitvarkyti. Kol kas galim garsą išjungti, kad ne. Kur tos skaidrės va šičia, ne? Oi, labai garsus balsas, irgi gerai reikia priprasti. Jo.
pakartokit, prašau. Jo, taip. Bandau suprasti, kaip veikia, kaip pasijungia sekantis su kuo. Atrodo, susikalbu. Aha, išmeti. Aš šėrinu, viską išmato. Jo, ir man jisai tai viskai žemai išbandžiausi, kad veidą, tai čia kur nori, tai jį parodyti, kaip mano galva aukštai. Kaip nors, va taip stovėsim. Jis atsiremia, ta prasme, jis nesilengia. Ne. Ai, variantas, šiaip, nes jis iki žemkieš aukštai, tai man jisai žiūri, ką rodo. Kaip tada reikia čia matyti kamerą? Tai arba bus paklėpstas, gražiai atrodo, arba kamera gražiai atrodo. O tu gerai. Gerai. Bet o kodėl aš nematau to vaizdo? Matau save. Taip. Bet aš taip, kodėl, bet kaip, čia kombo kamera, ne? Geriau? O šitaip? Nu, nes aš aukštai. Šitaip gerai? Tai reikės nepamiršti pasikelt. Bet jeigu aš matyčiau kampe tą vaizdelį, ką jūs matot, reikia pabandyti. Kompiuterį pakėliau, jisai tiesiog taip, vat, nu, kaip sakyt, ne tik, kad netremtas būtų. Bet šėrinimo ekrano tai nėra. Reikia pabandyti dar kartelį. Čia reikia tada matyti va šitas. Tai gerai. Bet tai čia arba save žiūri, tai galima sakyti, nusireguliuoti dėl skirtingų. Nes va šitas vaistai rodo, va šitą va projektuoja kompiuterį. Ir jeigu skaidrės, dabar pabandom paskairinti. Ne, nesimato, va dabar einu pažiūrėti ant to kompo, kaip rodo, jeigu... Nes aš nematau. Per Teamsą? Šitą naudojau. Va čia va. Yra per Teamsą, jo. Aha, tai nematau.
Nes reikia Nes kai žemai, tai jisai tada žemai, bet jeigu taip, tai tada gerai. biškį geriau. Ir aš galiu sustoti toliau. Aš skaidrių negaliu. Taip. Čia. O pointerio jokio nėra kažko. Nes niekas skaidrių be mūsų nerodys. Rodys, viskas rodys. Tai jo, mums specialistas. Bet čia lietuviškai viskas, ar ne? Tas mums specialistas angliškai. Okay. Ne, bet ar čia būtina angliškai? Visiems? Ne, okei. Ne, čia mokiniai bus jiems Tvarkoj. mes niekam to vien skaidrių, kad jisai Gerai. lietuviškas Supratau. Nors ženklas įdėdamas duotis, kad aukštingai ten nesimato. Nes mes norim, kad jis būtų vienas. Tik tai reikės garsą įjungti, kad būtų. Ir jeigu filmuko, tai reikia turbūt daryti ir tada su tuo include computer sound. Bet tu gal mes čia pajungsim tą, kaip sakyti, jums filmuką. Ne filmuką, o skaidrės tiesiog. Aš kai paleisiu skaidrės, jis jau automatiškai važiuos man. Aš spaudžiu enter ir man filmuką rodo. Taip. Man nieko nereikia. Tiesiog, kad include computer sound, kad jį girdėtų tie, kas matys transliaciją. Jį kiekvieną kartą reikia aktyvuoti, kai šie darai. Jo, jisai toksai, dar prieš pat, pavyzdžiui, jeigu mes čia norim kažką rodyti, aš su studentais išmokau Ne, aš šitą. kad jį include Ir va tada va čia aš paspausti. Bet jisai reiškia, jis nebus visą laiką įjungtas, ne? Jo, ne, jį mes galim palikti ir va dabar, pavyzdžiui, iš naujo vėl darysim, jis vėl išsijungia. Šėrinimą įjungti? Iš tikrųjų galim ir mes jį įjungti. Gali, tai galim įjungti tą garsą žiūrėti, tada Pavyzdžiui, jeigu Ingrida, tu, galbūt gali pristatinėti, aš galiu įjunginėti, nežinau. Pristatysi, pavyzdžiui, kad dabar kviesime, o aš čia ateisiu ir įjungia tos skaidrės. Gerai. pajungsiu ten tuos daug žmonių. Kaip mes čia palauk atrodom ant vaizdo. Gerai, ateisiu, įjungsiu. Ne, tai viskas gerai. Aš suprantu, kad dar žinai reikia galvoti, ką sakyti ir dar junginėti čia. Tai ir va, jungsim. Ir tada pasileis viskas. Va, ir ateis Eglė ir jau tada viskas bus ateis. Mes tada nulipsim. Svarbu, kad ne čia žengti, o nulipti į laiptus. Ingrida. Atsiprašau, sakykite, užseivinti skaidrės. Bet jos čia dabar... Tai gerai, tada vis tiek užseivinti reikia. Aš tada išjungiau kol kas, kad nebūtų painiavos, jeigu ateis tas lektorius, kad nebūtų... Kas ant laido? Ant laido, šiaip tai su laidu jis. Reikia gal baterijos laidas.
Arba tu gali skaityti, nu aš žinai galiu vertinėti, mes gal galim čia kokią ant suolo dėti paskui, nežinai, ar kėdę kokią paskui, nes čia, pavyzdžiui, nebus kaip ant to kompiuterio nebent čia, bet čia, žinai, tu, kad nepradėtų kristi. Kaip čia geriau padarys. Mes tada, tai būdam, nu irgi buvo klausimai, tada siūlymus.
Mhm. Čia kažkur. Aš čia matau. Kažkur žinau buvo rodė. Bet jis čia dabar yra. Ai, taip jeigu važiuotum, tai ir yra, ne? Šitas matai, kad yra mūsų tas pats pabaigoj. Ir tada yra. Aš suprantu, kad čia vos neturėtų sukti. Šitas reikalas pirmin atgal. Mhm. Nemokam padarko paleisti. Per kažkur žinau. Galima ir dabar pradžią.
Ai, tai šitie 3 bus, tik tai šitą nebus ir šitą. Aha, taip. Tai tada pasidėti, pasakysiu, kad įjungti. Tai dabar neaišku, čia kaip jisai ateita. Reikia mums plotas teismėsi. turiu. Va, pavyzdžiui, Jinai paprašė, Kucienė paprašė, kad tik klausimai vėl. Tik nežinau, ar jinai turės ar atskirai. Man atrodo, gal tik žodžiu ir tada filmuką pasižiūrėjau, kad nebus. Supratau, bet jeigu kas, tai galėsime Na, įsikelti. tai ne profesoriai įsikelsi. Ir tą pristatymą prisimti. Aha, va, Pasveikinimo žodį gal kažkur atskirai reikia. Kad gauja. Ir tą reikia ištrinti. Tai toks yra lapkričio diena, viskas ir keistai žodžius. Ir nepaskaičiai senas profesorius. Aha, labas rytas, prašau. Galim gal. Nu, vat, reguliuojam viską, čia žinau, kad viskas veiktų. Tai čia, žinot, aš ir paprašiau, kad Ingrida Domartienė, sako, aš čia pusę pamiršiu, ką reikia jungti ir tada arba čia negirdėsit, arba nuotoliu nematys nieko. Taip. Nes čia nesigirdi. Bet čia gan jautrus, jie nebent gal kaip Kur čia įdėti? Čia, žinot, vienintelis, žinokit, yra. Pataupė įjungimo vietų. Greitai turėsit ir sveikinimo žodį ir tada pristatymą, taip? Man tiesiog ant ekrano kažkur. Aš gal norite, mes turim atskirą tokį folderiuką A, visą įdėkit. DNR dienos. Ne vien šito tiesiog Aha. tokį. Bet aš ir tą tada įkelsiu. Aš tada bus apie pristatymą apie LMA, taip? Taip, taip abudu. Ir šitą mes galite sujungti. Čia yra atskira yra mūsų dokumentas. Dabar aš nukopijavau sveikinimo žodį. Kaip aš atskiriu? Nežinau, sveikinimo žodį. Taip, iškas. Good morning. Aha, ir tada čia jis yra. Mes padėsim profesoriui sujungti šiek tiek. Tai yra prisistatymai visų, tai čia yra visi bus ir medicinos fakultetas, ir va jūsų. Tai mes tada pasidėsim prisistatymą, nes bus 5 universitetas, medicinos fakultetas, Dabar reiškia, LMA. kaip aš, jeigu kaip aš ateisiu pradžioje, tai kas nors čia suras ar... Taip, bet Domartienė prašysim, kad Ingrida bus ta. Na, čia viskas tik sudėtinga. Ir daug sudėtinga. Net man žinokit. Gerai, tai dabar aš galiu išjungti. Taip, aš palaukiu. Rasit, kuris? Taip. Vienintelis visų kalbos profesoriai yra taip. A, Kiti gal žinokit, be skaidrių tikriausiai va taip pat kaip jau. Nu, tai gal gerai gal, kad aš gal jį iškart ir įjungsiu, kad būtų, tiesiog patikrinam viskas yra ir galim nuleisti ir kad būtų, o paskui Aha, tas taip. punktus puiku. karto tada galėsim daryti čia ir jau jūs matys mūsų tą va čia sveikinimo žodis bus. Gerai, va, ir vaizdas matosi čia. Tai gerai. Įjungsim mikrofoną, tik tai dar irgi reikia neužmiršti mikrofoną. So I have your
and here one slot only. I have your lecture, but I think it's the It's old this one. Okay. So it's You can put it, and you can it will be also online through MS Teams. So we also and just check which one is yours. I think it's the old This one, is and one. this is yours. Yes? okay. Yes, this is Okay. it. Okay. Are you ready? Not sure. Not Never, sure. never I ready. know. In any way, Okay. I'll try not to panic. Okay. So Is there gonna be many people? I don't know. We do not have a registration, so Okay. we don't know how many. Doesn't matter. Yeah. Maybe It's better very with nice. Yeah, it's beautiful. Also, it's like, It's beautiful. I've never walked. Yeah, I like it very much. so I will be like the one who introduced you, and Thank everything you. will be in Lithuania. Okay. Unfortunately, No, as it but is I studied national. it, so I understand it. The problem is I wouldn't be able to deliver a whole lecture in Lithuanian because it's, especially when it gets to like technical terms, I don't know. Your lecture is so you can just in everything in English. Uh-huh. So, but students and teachers could understand what are the main topics. There is a Lithuanian Yes. translation for that. And so your lecture is in English. So if it's okay for you. Yeah, sure. Because otherwise it would be it would be too hard. I don't know, maybe it's easier for you in your language is Italian. No. It's okay. I studied in the UK, so Okay. it's fine to me in English. The only problem would be in Lithuanian Oh, no. because We just, well, it was like a discussion. If it's, we thought most of us that students are quite good. good, Okay, but I think some, so. Yeah. but some opinions were that maybe for someone can be difficult. So Mm. there are small, like a But brief translation. I will make it very, very simple Okay. so that they understand everything. I will not go into technical stuff so that everything is fine because otherwise it's challenging. Also, also for me to explain. Okay. So better to keep it simple. Just to see how it's also in Lithuania and what how to say that some people researchers. Yeah. This is important because Mummy Studies we started from zero. And little, Yeah, when we started in 2011, over 10 years ago, there was nothing. Like we started this from scratch. Yeah. It was a new field that we imported from Italy, and then because we had many mummies in Lithuania, then it was successful because there is a lot of material to investigate from the National Museum to the churches around Vilnius, those priests in Žemaitija. I didn't put them in the presentation, but there was much more. So there's always a lot. Also the Gedaini family, the Radvila family. I didn't put at all in the presentation because this would mean that I have to speak for 3 hours. But the materials in Lithuania are very rich and very useful also. so it's also interesting for us. So Yeah. even we as also in scientific field, we don't know what how Okay. deep our researchers in Lithuania. Yeah, in this field, let's say it's now Venus is like established. People recognize that Mummy Studies is done a lot, and
consider that there are very few centers in Europe that focus on mummies. There is one in Zurich, one in Bolzano, one in Manchester, official, let's say. And then here we don't have officially a mummy center, but most of the research we do, at least what I do, is only mummies. So now people recognize this, and there will be our conference in August. In polypathology conference that will be also focused on mummies, on mummified remains. So it's improving. It was supposed to be here in the same building, but then it's gonna be moved somewhere else. I don't know why, maybe related to costs or yeah. But this would have been nice. It's a beautiful location. So it would have been like the right place. I'm glad I saw it because it's the first time I entered the building. It's really beautiful. Should I remove the, yeah, which one is it? This one? No. Okay. I'm also nervous. Oh no, come on. If we keep it simple, all will work. Also, you know, the DNA is the only part of the research that I don't do directly because I work with two labs, one in Bolzano in the north of Italy, where they have a specialized lab on making DNA, and one in Canada at McMaster's University. So Quite far away. yeah, because there's not many places. I know. I collaborated also with the people in Tartu, in Estonia, but the problem is payment, because the people in Tartu don't do this at no charge. Okay. So the But people they do they do. DNA They do. sequencing? We did it on. They have the Egyptian mummies in Tartu University Museum, and we sequenced And DNA. DNA? Yes. And this DNA? Mitochondrial? Yes, I or think it full was. genome? Yes, I think it was mitochondria, if I'm not wrong. Yes. So. But my background is genetics. So Yeah, I could imagine. No, this lady did her own part. It's a very long article where each of us made a contribution. And in the end, we managed to release it on +1. And yeah, there was something from the University of Tartu, they paid everything. So, you have interest yeah, because they only have these two, and they only are. in all Estonia only two mummies? Yeah, these are Egyptian mummies. I don't know whether it might be that in other churches around the country there are other mummies, but definitely these are the only two Egyptian mummies that they have. Now they have them on exhibit in this museum of art in the main building of the university. So I went there for some time. I managed to get some funding to both lecture there for a week and do an intensive course for the students, and also to study these two mummified remains. So I went there twice, and so they did everything in that lab. I just don't remember what they did exactly genetically, because as I said, we were a lot of people, and there was because some of us studied the insects in London, some of us studied the archaeology and the context, some of us made like analysis of the resins to understand what kind of resins were used. So it was a lot of people, and then we fixed it all together
And yeah, it was a long process, but I think it was mitochondrial DNA. Yeah, because it's the easiest. Yeah, for nuclear DNA is difficult to extract, and Fragmented a lot of and a lot of mutations was like incorporated not not to not sequence like a full sequence, but it's mutations are appearing like all surroundings and beneath the gene, so not mutated like after the death, and we don't know which mutation is the real one, which is yeah, because of the contamination. Yeah, yeah, yeah. and also now the bacteria and all the contaminants. Yeah, it's messy, but these people are quite good in fact. They have a big reputation. Apparently, the only thing is that most of the projects they do like you have to pay, and this is sometimes a problem if you don't have the resources. So the people in Bolzano do this annual charge for me because we worked together for a long time. Yeah, I was there before. I was working there. Then I moved to Vilnius. So I still remember. Yeah. I'm renting. I bought a flat here. Kaip kuris čia? Prieš, žiūrėk, nu šitą ar ne, bandom pažiūrėk, kuris, kad atsidarytų, patikrinam. Ir aš kitą PDF visgi pasidariau dėl visako. Jo, tai nukopijuok. Neleidžia. Ne, iškelt irgi negalima. Yra profesorius. Bet aš tikiuosi, kad jeigu ką, aš turiu dar pašvežinę. Va, viskas gerai, kad pažiūrim gerai. Va, tai viskas. Man reikia gauti. Bet jo, gerai. Šitam pranešimui nereikia. Gerai. Gerai, tai viskas va čia va. Gerai, tai tada bus dar ne tik tą. Aha, gerai, tai ištrauksim. Kas tai yra? Dar kol kas be 15 minučių.
Labas rytas visiems, labai malonu matyti susirinkusius, labai smagu, kad mes persikeliam jau iš nuotolio į gyvus susitikimus. Tai pradėsime šios dienos renginį. Renginys vadinasi DNR diena Lietuvoje. Tai yra baigiamasis etapas. Visas pats konkursas vyksta jau nuo vasario mėnesio. Jūs dalyvaujate rašydami savo teikdami darbus ir tai šitas jau renginys vainikuoja visą tą įdirbį, kuris būna atliktas iš anksčiau. Tai pradžią norėčiau pakviesti sveikinimo žodį ir sveikinimo žodį pradžiai kviesiu sakyti, tai yra Lietuvos žmogaus genetikos draugijos pirmininką ir Vilniaus universiteto medicinos fakulteto dekaną, profesorių mokslo daktarą Algirdą Utkų. Prašau. Gerbiamas viceministrė, gerbiamas Vilniaus universiteto rektoriau, Lietuvos mokslo akademijos prezidentė, gerbiami akademikai, brangus kolegos ir žinoma mūsų mieli svečiai, tai yra mokiniai ir mokytojai. Nuoširdžiai sveikinu visus susirinkusius kasmetinėme šventinėme renginyje, kuris yra skirtas DNR dienai Lietuvoje paminėti. Kasmet ši diena yra pažymima visame pasaulyje, taip skatinant susidomėjimą genetikos mokslo pasiekimais ir jo perspektyvoms. Genetika yra paslaptinga ir įtraukianti mokslo sritis, tyrinėjanti praeitį, bet numatanti mūsų ateitį. O DNR dienos paminėjimas yra svarbus viso pasaulio genetikos, biologijos ir giminingų sričių mokslininkams. Ir aš labai didžiuojuosi, kad kartu su šios dienos Lietuvoje sumanytojų, gerbiamo akademiku profesoriumi Vaidučiu Kučinsku bei kitais savo kolegomis, einame prasmingu ir įdomiu mokslo keliu. Ir žinoma, jaunimui aš noriu palinkėti, kad jūs atrastumėt tą įdomų mokslo kelią. Džiaugiuosi, kad šiame kelyje nuolat jaučiame palaikymą bei susidomėjimą. Ir turbūt nesuklysiu pasakęs, kad šis mūsų susitikimas yra šventė. Šventė, nes vėl turime galimybę gyvai susitikti ir betarpiškai bendrauti. Šventė, nes kaip ir kasmet išgirsime įdomius pranešimus, kurie jau tapo tradicija šio renginio. Šventė, nes turime progą susipažinti su 15 kasmetiniu Europos nacionalinio etapo nugalėtojais ir apdovanoti gabiausius jaunuolius, kurie tikėtina kurs ateities mokslą. Taigi dėkoju, kad šiandien esate čia ir linkiu kuo didžiausios sėkmės, sveikatos ir naujų atradimų visiems šio renginio dalyviams. Ačiū. Labai dėkoju gerbiamam medicinos fakulteto dekanui. Deja, Lietuvos Respublikos švietimo mokslo ir sveikatos ministerijos atstovas viceministras pranešė Gintautas Jakštas, kad negalės dalyvauti, tai dabar sveikinimo žodį kviečiu sakyti Lietuvos mokslo akademijos biologijos, medicinos ir geomokslų skyriaus pirmininko pavaduotoją, akademiką, profesorių habilituotą mokslo daktarą Vaidutį Kučinską.
Atsiprašom. Gerai. Labas rytas. Atsiprašom, kad užtrukom sudėtingos technologijos, labai nutolę nuo jų. Bet tikrai labai džiaugiuosi, kad šiandien jau 15 kartą galiu Jūs pasveikinti su šia švente. Ir tai jau yra tam tikras jubiliejus, 15 metų, tai ne taip ir mažai. Taigi, jeigu bandyčiau apžvelgti visus įvykius, kurie buvo svarbus per paskutinius, tarkim, 15 metų arba apskritai visos genetikos istoriją, tai užimtų nemažai laiko ir manau, kad daugeliui iš Jūsų ir tame tarpe mokinių, kurie šiandien dalyvauja šiame renginyje, turėčiau pasakyti, kad, kokį galima paminėti bent porą tų svarbių įvykių. Tai pirmiausia yra Gregoras Mendelis. Kaip toliau parodysiu, šiemet yra 200 metų nuo jo gimimo. Kitas įvykis, kuris buvo svarbus DNR raidoje ir pripažįstant, kad DNR yra pagrindinis informacijos nešėjas, tai yra 1944 metai. Deja, čia toks labai pas mane matosi kažkaip labai mažas paveikslas, tai aš net negaliu pamatyti, kurioje čia vietoje tas yra dalykas. Kitas dalykas, tą, ką mes šiandien iš tikrųjų minim, tai 1953 metai, kada balandžio mėnesį Watsonas ir Crikas paskelbė savo modelį Nature žurnale. Pats straipsnis, kuris buvo atspausdintas tada, tikrai buvo nedidelės apimties, faktiškai vos ne puslapis, bet jisai buvo tas atradimas, kuris leido peržvelgti ir suprasti galiausiai, kad kaip veikia visas gyvybės ciklas ir kaip DNR perduoda informaciją iš kartos į kartą. Vėliau turbūt buvo svarbus jau, kada prasidėjo iš tikro 1990 metais buvo paskelbtas projektas ir pradėta tyrinėti tikrasis žmogaus genomas. Ir aišku, kiti toliau buvę įvykiai, kuriuos aš šiek tiek galbūt apžvelgsiu detaliau. Tai, kaip minėjau, šiemet yra 200 metų, kai gimė Gregoras Mendelis. Jisai gimė Čekijoje ir paskelbė savo paveldėjimo dėsningumus, tyrinėdamas žirnius 1865 metais. Turiu pasakyti, kad žirniam būdinga tam tikra savita dauginimosi sistema, o kaip žinia, Gregoras Mendelis buvo
vienuolis, vadovavo moterų vienuolynui ir jis norėjo tyrinėjimus atlikti su pelėm. Bet vyskupas, kuris buvo jo viršininkas, neleido tokį, kaip pavadinti gražiau, nelabai gražaus reiškinio tyrinėjimą iš vienuolių pozicijos. Todėl jam neleido tyrinėti pelių dauginimosi ir paveldimo dėsningumų tyrimų ir teko pasitenkinti žirniais. Tai čia dar turiu priminti, kad galite, kas norit, vykti į Brno, kur jis atliko savo tyrimus, vyks konferencija. Aš esu buvęs, yra labai gražiai restauruota vieta, kur tikrai verta pažiūrėti ir Čekijos vyriausybė skyrė nemažai ir ES komisija skyrė lėšų šiam memorialui įrengti. Ten yra biblioteka, yra tos lysvės su žirniais ir taip toliau. Na, kaip minėjau, vienas iš labai reikšmingų dalykų tai buvo paskelbtas 90 metais žmogaus genomo projekto, buvo paskelbta pradžia, kurią finansavo Amerikos JAV vyriausybė ir buvo pavestas pagrindinis tyrėjas NIH, tai yra nacionaliniai sveikatos institutai ir žmogaus genetikos tyrimų, mokslinių tyrimų institutui. Na ir to instituto direktorius tuo laiku buvo Francis Collinsas. Institutas yra Betesdoje, kas buvo Betesdoje, tai galite jį aplankyti. Yra tarp kitų sveikatos institutų vienas iš didžiulių namų. Na, aišku, kad projekte dalyvavo daugybė žmonių ir jau 2001 faktiškai metais jau buvo paskelbti pirmieji duomenys, kurie buvo kaip juodraštinė žmogaus genomo versija. Tačiau vėliau dar pasirodė, kad jisai nėra labai gerai išanalizuotas ir buvo paskelbtas. Srities ir dėl to buvo
sukurtas projektas prie telomeros konsorciumas, kuris užsiėmė šiuo projektu ir 19 metais buvo paskelbtas naujas variantas referentinio genomo. Štai čia tie, kurie vadovavo projektui šiam ir čia išvardyta įstaigos, kurios dalyvavo projekto vykdyme. Galiu pasakyti, kad Francis Collinsas, kurį asmeniškai teko pažinoti ir dabar jau seniai nemačiau, bet jis labai didelis viršininkas paskutiniais metais, JAV prezidento patarėjas ir to nacionalinio sveikatos institutų direktorius, generalinis direktorius, tai kuris ir dabar šiuo momentu taip pat vadovauja, kadangi buvo paskirtas po Collinso buvo paskirtas Erikas Lenderis, kuris turėjo vadovauti šiai veiklai Jungtinėse Amerikos valstijose, tačiau jis įklimpo į konfliktus ir jis buvo nušalintas nuo veiklos. Tai Francisui Collinsui teko grįžti atgal ir šiuo momentu ta vieta yra faktiškai evakuojanti, taip kad gali siųsti savo dokumentus ir tikėtis, kad galbūt ir būsit išrinkti į tą poziciją. Na, čia tik tai turėčiau dar taip pat pasakyti, kad tas projekto galutiniai rezultatai buvo paskelbti Science žurnale ir čia išvardyti, kokie ten maždaug buvo straipsniai paskelbti apie tas galutinės DNR sekas, apie kurias mes nebuvome iki galo, neturėjome žinių ir nebuvo aišku, kaip ten DNR sutvarkyta. Čia norėčiau dar tik tai pasakyti, kad galiausiai, kaip žiūrime į DNR, ir šiandien mes minim DNR dieną, tačiau vis dėlto tai yra unikalus dalykas, reiškia, faktiškai tai yra cheminė medžiaga DNR. Tačiau pati cheminė medžiaga kaip struktūra, jinai niekaip lyg tai daug yra visokių cheminių elementų, cheminių struktūrų, molekulių ir taip toliau ir darinių, tačiau jie neneša tokios informacijos, kurią neša DNR. Tai galiausiai kas yra DNR? Tai yra svarbiausia jos dalis yra tai, kad joje užkoduota informacija. Ir būtent ta informacija sudaro visą mūsų gyvenimo esmę. Jinai perduodama būtent informacija per tam tikras struktūras, perduodama iš kartos į kartą ir kiekviena karta gauna naują informaciją, tam tikrų būdų pakeistą ir, taip sakant, galime mes savo gautą informaciją džiaugtis, nes jeigu mes pergyvensim, kad blogą informaciją mūsų tėvai mums perdavė, tai bus visas gyvenimas, taip sakant, sumautas. Tai geriau, kad to nebūtų ir visi turėtų turbūt susitaikyti su tuo, kad kiekvienas esame unikalus, kiekvienas turim tam tikrų potencijų, galime vieną ar kitą darbą nudirbti ir turime džiaugtis gyvenimu. Tai aš linkėdamas jums gražaus renginio, linkiu, kad jūs džiaugtutės savo gyvenimu. Dėkuoju jums. Ačiū akademikui profesoriui Vaidučiui Kunčinskui, o dabar sveikinimo žodį kviečiam sakyti Vilniaus universiteto rektorių, akademiką, profesorių, mokslo daktarą Rimvydą Petrauską. Prašau.
Labadiena, mėly kolegos, mokslininkai, mokytojai, mokiniai. Iš tiesų aš irgi prisijungiu prie tų žodžių dekano ir profesoriaus, kad tikrai pagaliau vis dėlto galime susitikti renginį gyvai ir sveikinti vieni kitus su tam tikru rezultatu šito konkurso, bet kartu ir pasimokyti kažko naujo. Visi tokie konkursai tikrai yra labai patraukli priemonė įtraukti kažką. Įtraukti į sportą, į meną, taip pat ir į mokslą. Tai tikrai labai smagu, kad jūs rinkotės būtent šitą konkretų konkursą. Jeigu jį rinkotės, jame dalyvavote, vadinasi, jeigu jūs esate čia, vadinasi, jūs jau sėkmingai dalyvavote, taigi jūs domitės gyvybės mokslais, genetika, medicina. Ir tikrai Lietuva turi ką pasigirti iš to srity. Mes visi žinome, visai neseniai girdėjome ir svarstėme. Vilniaus universiteto profesorius Virginijus Šikšnys užgeno savo redagavimo įvairius atradimus, vos ne buvo per žingsnį nuo Nobelio premijos. Profesorius Kučinskas, ką tik visai šitoj pačioj salėje gavo nacionalinę premiją už tyrimus, naujus tyrimus genetikos srityje. Iš tiesų Lietuvoje turime beveik didžiulę, labai gerą tyrimų ir iš esmės ir verslo, galima sakyti, infrastruktūrą gyvybės mokslo, genetikos ir sritise, kurią, manau, kad su valstybės parama mes galime tikrai toliau plėtoti ir pakelti naują lygį. Aišku, tam reikia ir naujų žmonių, tai vėlgi šitas jūsų interesas yra tikrai labai skatintinas ir tikrai labai kviečiu jūs toliau domėtis, gal net rinktis mokslus šitoje būtent srityje. Šio konkretaus konkurso pasidomėjau tikrai tokia siauresnė tematika, man iš tiesų yra labai įdomi ir priimtina ir kaip istorikui kartu, nes genų tyrimai ne tik padeda, čia buvo kalba, geriau pažinti dabarties visuomenę ir kažkuria prasme leisti kovoti su įvairiomis problemomis, visų pirma medicinos srityje ir taip toliau, tačiau taip pat leidžia mums daug geriau pažinti praeitį, ypač tą tolimą praeitį, apie kurią mes tikrai turime mažai informacijos, tos istorinės informacijos, rašytinių šaltinių. Tai va ta informacija, kuri yra genuose, kurią mes galime atrasti iš antropologinių ir kitų tyrimų dėka ir po to tirti, tikrai mums leidžia visiškai naujų lygių pažinti taip pat ir tam tikrus istorinius, migracinius procesus, apie kuriuos iki šiol mes tikrai buvome labai mažai informuoti. Kartu tokie konkursai man yra labai svarbu ir tai, kad jūs moksleiviai turite galimybę prisiliesti ir prie tikro mokslo. Tai ne vien tik tos intelektinės pratybos, kur kasdien jūs mokykloje su tuo susidurėte, atliekat ir taip toliau, tačiau dabar galite iš tiesų visiškai kitaip jungti savo protą ir kūrybiškumą, spręsdami užduotis, kurios tikrai yra jau tas tikrasis mokslas. Ir man atrodo, kad mūsų švietimo sistemos viena iš didžiųjų problemų yra tai, kad mokykla ir universitetas vis dar yra tokios labai atskiros institucijos, mažai susiliečiančios, kurios viena vertus sprendžia tą patį klausimą, tai yra kaip padėti jaunam žmogui rasti tą savo tikrąjį kelią ir kaip padėti jam tapti tą tikrai kūrybingą asmenybę ir taip toliau. Bet kita vertus, tų bendradarbiavimo formų yra labai mažai, tai vėlgi, galbūt tokie konkursai yra ta galimybė, kaip universitetai gali labiau atsirasti mokyklose ir kaip mokyklos gali ateiti universitetus ir kad absolventų šiuo atveju, nežinau, ar visi jūs dabar jau absolventai, ar kitais metais būsit absolventai, kad jums tas sprendimas ateiti į universitetą būtų toks visiškai normalus pasirinkimas, kuriam jūs jau esat pasirengę mokyklą. O dabar pabaigoje grįžtant prie tų 3 raidžių DNR, tai aišku, kad šita raidžių kombinacija yra svarbi dėl to, kad jinai parodo, kokie mes esame. Mūsų parodo ir bendrumą, bet kartu ir parodo ir individualumą. Ta labai nedidelė procento dalis, kuri mus skiria, irgi išreiškia mūsų visų skirtingumą, individualumą. Mes net metaforiškai kalbame ne tik apie atskiro žmogaus DNR, visi esam girdėję, kai eina kalba apie net socialinių grupių DNR, kartais sakoma mūsų kompanijos DNR, net mūsų sporto komandos DNR. Tai va tas žodžio vartojimas rodo, kaip tos santraukos vartojimas, jo paplitimas rodo, kad vis tiek visi jaučia, kad tai yra tas labai svarbus nervas gyvenimo, kurį pažinti tikrai ir skirta šitą dieną. Tai visiems linkiu dar geriau suvokti, kas tas DNR ir iš esmės pamatyti, kokius pasaulius atskleidžia genetiniai tyrimai. Tai visiems linkiu gražaus renginio organizatoriams, dėkoju už tą nuoseklumą 15 metais organizuojant šitą renginį ir linkiu toliau tą liniją tęsti ateityje. Ačiū visiems.
Dėl Vilniaus universiteto rektoriaus užimtumo bus šiek tiek pakeista tvarka, tai rektorius norėtų asmeniškai pasveikinti žmogų, kuris laimėjo Vilniaus universiteto rektoriaus premiją, tai būtų Gabija Kulbokaitė. Gal yra Gabija salėje ir galėtų atsijimti apdovanojimą? Ir taip pat norėtume pakviesti ir padėkoti, tai yra Gabijos Kulbokaitės vadovai, mokytojai, tai yra Paulius Sungailai, kuris ir vadovavo šitam darbui. Prašau. Dabar sveikinimo žodį kviečiam tarti šitos gražios ir puikios vietos kaip ir valdytojui. Taip, tai yra Lietuvos mokslo akademijos prezidentui, akademikui, profesoriui, habilituotui mokslo daktarui Jūrui Baniui. Ačiū labai. Labą dieną, mėly kolegos, dalyviai, čia esantis gyvai ir nuotoliniu būdu. Na, po kelių kalbų, po gerbiamo dekano profesoriaus Utkaus, akademiko Kučinsko, magnificencijos rektoriaus kalbų, kažką naujo pasakyti ir pridurti, kas būtų nauja ir įdomu, yra labai sunku. Bet aš pabandysiu. Tai, gerbiami kolegos, jau magnificencija rektorius pasakė, kad biotechnologijos ir DNR tyrimai ir panašus dalykai Lietuvoje yra aukšto lygio. Aš dar pakelčiau kartelę, sakyčiau, yra aukščiausio lygio pasaulyje. Ir analogų nėra ir tikrai mes esame stipriausi ir geriausi. Ir tai rodo ir akademikų Šikšnio, Klimašausko ir kitų darbai. Ir dar viena mintis, kuri man kilo klausant. Taip, dabar kalbama apie atsinaujinančią energiją, nanoelektroniką ir kitus dalykus. Tačiau vienas iš esminių dalykų, kuris lems pasaulio pažangą, tai yra biotechnologiniai ir DNR tyrimai. Tai yra ir personalizuota medicina ir visi kiti dalykai, kurie su to susiję. Tai manyčiau, kad todėl, kad mes turime stiprią biotechnologijos mokyklą, aš čia jau kreipiuosi į mokinius, kurie jūs dalyvavote konkurse, tai ko neišdrįso galbūt pasakyti magnificencija rektorius, aš galiu pasakyti, rinkitės mokslą, eikite drąsiai ir tai, kad jūs čia dirbsite ir patenkinsite ir savo smalsumą ir pasieksite puikių mokslinių rezultatų, tai bus ir Lietuvai, ir jum nuo to tik geriau. Tai žinant, kad Lietuvoje, kaip jau minėjau, yra super aukštas lygis, tikrai ir jūs tą lygį toliau kelsite ir palaikysite. Taip kad manau, tokios dienos kaip DNR diena, kur mokiniai dalyvauja konkurse, būtent yra labai svarbus dalykas patraukti jaunimą prie mokslo. Nes šalis ir valstybė yra antiek stipri, kiek stiprus yra mokslas toje šalyje. Taip kad manau, kad mūsų šalis yra stipri,
mes tikrai gerai gyvensim ir gerai gyvensim kartu su biotechnologijom ir genetika. Taip kad ilgai nekalbėsiu, linkiu gražaus gero renginio, įdomių pranešimų, nes kiekviena konferencija turi du esminius tikslus. Pirmas – tai išgirsti kažką naujo ir sužinoti. Antras tikslas – tai yra padiskutuoti ir susirasti naujų draugų, minties draugų, kur galima būtų šnekėti. Tai linkiu aš jums tuos tikslus įvykdyti ir gražaus renginio. Ir kadangi gražus renginys negali apsieiti be organizatorių, tai labai dėkoju organizatoriam, kurie jau 15 kartą, jeigu neklystu, 15 kartą šį puikų renginį organizuoja. Ir manau, kad tikrai ne paskutinis ir bus ir toliau. Taip kad sėkmės jums. Ačiū. Ačiū labai prezidentui Jūrai Baniai ir dabar kviesime pagrindinę paskaitą skaityti. Tai mūsų kviestinį lektorių, tai yra, tikiuosi nesuklysiu tardama, Darijo Piombino Maskalį. Šiek tiek jį pristatysiu. Tai mūsų lektorius yra medicinos fakulteto vyriausiasis mokslo darbuotojas. Tuo pačiu jis yra ir docentas Italijoje ir mums skaitys paskaitą, kurios pavadinimas yra The Biohistory of Mummies from Tethys to Asian DNA. Paskaita bus anglų kalba. Skaidrėse matysite trumpus tokius lietuvių kalba raktinius ir žodžius ir sakinius, kad būtų lengviau sekti. Kviečiame taip pat galvoti klausimus aktyviai ir užduoti. Jeigu nepavyks anglų kalba užduoti klausimą, galėsim padėti išversti. Tai prašau, floor is yours. Thank you very much, dear all. And apologies for being unable to speak in Lithuanian, but I promise I'm working on it. So hopefully in the next couple of years, I'll catch up. And today, I would like to share with you the results of my own research, of my personal research that I carried out in many places around the world. It's a research that partly involves ancient DNA, but not only. It's, let's say, multidisciplinary, so it encompasses a lot of fields. And it's being now carried out at Vilnius University, where I moved 4 years ago. First of all, let's start from the very beginning. What is a mummy? Because some people would think about ancient Egypt immediately, but actually we have to say that mummies are present in many cultures all over the world, and they are obtained in many different ways that we will explore in a second. So essentially we don't have even a definition, because some people might argue that a skeleton with some soft tissue, which includes like the skin, maybe the ligaments, or even internal organs, might be a mummy. But actually, probably we would have to consider a mummy an individual, a dead individual, where the amount of tissue is well preserved. So the percentage of what is left is of utmost importance. And what is interesting is that mummies are belonging to many contexts, not only archaeology, but also forensic contexts. Imagine, and I'm sure many of you can add stories about this, people, elderly people who have been found months or even years after that mummified at home. So this is essentially a phenomenon that indicates social isolation. So mummies are interesting to be studied in many different ways. And we can subdivide mummies into two broad categories. We have natural mummies and artificial mummies. Natural mummies are the bodies in which a dehydration occurs and the tissues remain. The dehydration can be obtained through many different ways.
which can include osmosis, evaporation, a salty environment where the salt absorbs the water, sometimes even the presence of heavy metals in the soil that literally poisons the enzymes, because essentially in our cell there are some chemicals called enzymes, and these enzymes are due to play a specific role. They work in very special substrata. So once the environment in which they are is changed, they stop working. And that means that the body preserves. So they don't simplify our molecules anymore. And of course, other elements, such as, for example, clothes, can play a role by absorbing the water of the body, and sometimes even the body fats can change in a specific environment, which indicates that the body itself changes and is preserved. And sometimes it's possible to recognize even some anatomic features. But of course, the category that we consider most familiar is the category of anthropogenic mummies, like those in ancient Egypt, for example. At that time, bodies were removed of the internal organs that are the most easy parts to decompose, and were treated with the resins and spices, and then they were wrapped into linen bandages, and they were preserved. Sometimes even embalming is a way to obtain a mummy. Essentially, what happens is the body is injected through chemicals, and these chemicals preserve the tissues. In some cultures, even the smoking occurs. Essentially, the body is put under a small fire, and then the smoke itself can play a role in, for example, removing the insects or creating some special reaction on the skin, and then it preserves the soft tissue. But why I'm talking about this? I'm talking about this because mummies have been studied for centuries. So it's not something that we do now, but this has been happening for almost 200 years. And essentially, when Napoleon invaded Egypt in 1798, he brought with him a lot of people, a lot of scientists, architects, naturalists, who were supposed to investigate that big cultural heritage. And that cultural heritage, of course, included tombs and mummies. And it was back then that people started dissecting them. They were literally opening these bodies. They were removing the bandages to see what was inside and to try and understand how these mummies were preserved. The approach, let's say, was a bit destructive, because by opening a mummy and removing the textile, you destroy it completely. But then, at that time, there was no other way to understand how they were made. Even in the following century, in Cairo, for example, there were a group of scientists who started applying some biomedical approaches to these bodies. And little by little, this became less and less invasive. Also because starting in the mid of the 20th century, there were some, let's say, ethical discussions, and the right of body integrity started to be brought about. Essentially, the integrity of the body after death is a human right, and it cannot be dismissed. We have to keep it. Such information, of course, changed the approach that we had towards these remains. And little by little, some different methods were applied in order to avoid destruction. And of course, these approaches implied that the information that you could obtain was significant. Information that involved not only mortuary practices or, for example, items that were associated to the body, but also approaches to, for example, tattoos, hairstyle, and even behavior. You have to, of course, be also
aware of the limitations of this, because generally when you study past population you need to have very big samples, so you don't need one mummy but you need hundreds to have significant data. Nevertheless, even if you have less individuals than you would do, for example, when you have a cemetery made of skeletons, the information that you can obtain is really, really important. And it's essentially important because you have the soft tissue, which enhances somehow the data that you could obtain. And again, the approach has to be very ethical. Ethical is different from moral because it belongs to, let's say, an advanced thinking of what you can do with mummies, which means that you have to treat the bodies with respect and do as very little as possible not to damage them. Therefore, the methods that we apply are essentially non-invasive and could imply a macroscopic investigation, which is when you look at them from the outside without doing anything, but also the anthropology investigation, which implies that you go and look at the features of the skeleton. As you know, the skeleton can give us information about sex, about age, about diseases that were suffered from these people. So essentially, you have to look at these things. Then it's also possible to see what's inside. And what's inside is achieved through endoscopy or, for example, through imaging studies, which are X-rays and CT scan. Then, at another level, you can take some little samples, very little, and submit them to some special investigations, which of course include histology, some microscopy, isotope analysis, which is essentially chemical to understand more about the diet or the provenance of these people, and eventually even ancient DNA, which is the reason why we are here today. Just to give you some examples of my own experience, I want to show you how studying mummies can shift from a very little activity, just looking at them from outside, to something more elaborate. Some years ago, I was living for almost a month with the Ibaloy people of the Philippines, where they have an enormous amount of mummified remains in the mountains. And these mummies are very interesting because they were obtained through a smoking process. So the body was sat on a chair, and a small fire was lit underneath this chair, which would enhance dehydration of the tissue, but also would imply those chemical reactions that I was talking about, because the smoke contained some phenols and some other elements that preserve the skin. And by looking at these mummies, we realized that they were literally full of tattoos. So tattoo is not a recent practice, but is a very old practice, especially for decorative purposes. In this case, we realized that there were even differences between the different social strata. For example, we realized that men were completely tattooed all over the body, while women had only the arms tattooed. Also, we looked at the patterns that shifted from geometry to animals to other symbols. So essentially, the role of these signs could have been, for example, social, to differentiate a different part of your life. Like, for example, the younger individual didn't have any, but the older individual showed a lot of them. They could also symbolize, for example, the prestige of your social class. They could also symbolize that you were a warrior, and they could even symbolize, for example, that you were trying to win against evil spirits. So there was a lot to understand in these terms. Also, some mummies did not have them complete, probably indicating that they died before the tattoo was finished. Which also indicates an accident through life.
And this is just to show that by even looking at them, by even just inspecting at them with your own eyes, you can obtain information that is important. But also, there is another aspect, which is maybe, let's say, more complete in terms of science, because even DNA can be extracted by these remains. Of course, this implies a lot of information, because you can know more about the individual characteristics, if they suffered from disease or less, or for example, what eye color they had, and so on. The only issue, essentially, with this kind of studies is that the DNA degrades over time and also based on the environment in which the mummy is obtained. So essentially, you have to apply a lot of efforts in order to retrieve it well and in order to have significant information, which means that this kind of research can only be done in very special labs that are not the usual labs used for DNA, but they have to be specific for ancient DNA. The closest one that we have here in the Baltic states is in Tartu, but I also worked with people from Canada or with people from northern Italy. DNA, of course, is a heritage, is a genetic heritage that can give us a lot of information, and one of the case studies where I was involved was, for example, the oldest human mummy in Europe, which is the South Tyrolean Iceman, or Otzi. This mummy is a prehistoric mummy. It has 5,300 years, so it's very old, and it has been studied through a lot of types of investigations. It was possible to see the evidence of trauma, for example. He had some injuries. He even had a part of an arrow in a shoulder, which indicated the cause of death. So it's probably one of the earliest examples of violence in society. But also he had other things like, for example, atherosclerosis, which is an accumulation of fat into the arteries. He had some frostbite, he had fractures, he had gallbladder stones, he had a lot of diseases. And this was obtained through different approaches. But of course, the DNA gave us new information. It was possible, for example, to understand that this guy had brown eyes and fair skin. It was also understood that he suffered from lactose intolerance. It was also seen that his genetic characteristics were very similar to the people that now live in Sardinia, so a very specific group of people who are very endogamic because they stay in a very limited space. And also, it was seen that he had a predisposition to develop heart disease, and even the fact that he was affected by Lyme disease. So probably he was bitten by a tick, which apparently are very common in Lithuania. And this gives us an idea of the kind of information that we can obtain through minimal sampling of mummies, which is actually what's taking place now in Lithuania. Now, as a second stage of this presentation, I would like to share with you the projects that I was involved with in Italy, where I was living before moving to Lithuania. Like, for example, my project in Sicily. This was a very important project because it allowed us to study very large samples of mummies, so not one or two, but tens of human remains. It was a project that involved understanding more about the history of these people, why they were mummified, but also about the diseases they suffered. So essentially, we studied a large number of remains. In Sicily, we have many, many mummies, essentially because when people died in that island, they were put on special architectural structures to dehydrate and to dry out over time, and this is probably related to the way death was conceived, because death in Sicily was not conceived to be let's say, a punctual
event, but it was an event that lasted over time, which indicated that in order to achieve the afterlife, the soul had to go through a process, and this process was somehow reflected by the treatment of the body. So body and soul were kind of the same. The most important site is the Capuchin Catacombs. It's very famous because we have thousands of bodies, and we have a lot of symbols and signs that regard death. You can see them on the coffins, you can see them on the pavement and everywhere else. And essentially, you remain impressed how the mummies are preserved, because they are preserved in very good condition, which makes you wonder how these people were treated, because essentially, in this case, as you see, that nature cannot be enough. There is a bit more. There is something else. And the something else could only be understood by studying them with some medical techniques, like, for example, medical imaging, which was for a very long time the only way to see what is inside. And by looking inside these mummies, we realized that they were very well preserved, but also we found the evidence of tampons, of fake materials, for example, under the eyes or in the anus, in the mouth, in the nose, that indicates that the bodies were treated somehow artificially. Whereas artificial doesn't mean fake, but it means made by man. And we also found, see here, we also found this evidence of a crumbly white material that was visible through the X-rays, and this is probably mercury. And why I tell you this is that mercury is very dense and it's visible during the X-rays. And by looking at the recipes that we found in some embalming books from the 19th century, we realized that arsenic and mercury were the most used substances. They were used together and they were injected chemically in the body through mainly the carotid artery. So it was a way not only to prepare anatomical specimens, but also to prepare bodies for funeral purposes. Imagine also that these people were quite rich. So it was generals, lawyers, noblemen. It was part of the best of the society of that time. Again, we see the same evidence of artificial embalming. In this case, we also see on the right thigh this cut, this lesion, that probably indicates that the femoral artery was employed to treat the body. Again, we see evidence of internal organs sometimes, because although they are not supposed to be visible, they become shrunk and dry, and that makes them more visible during the X-rays. And also evidence of disease. Like, for example, this case, number 10, is a case of a form of dwarfism that is called Robinow syndrome and was first described in 1969. So it was the first case of this disease in historic materials. These mummies are from the 19th century, but now let's shift quickly to the 20th century, because the catacombs were essentially used until 1959, which is the year where my father was born. This mummy was prepared in 1920, and it's a very special mummy because it's a child that suffered from pneumonia, and she looks like someone who's asleep. In 2007, we managed to obtain from the family of the embalmer a secret formula. And this formula revealed that this body is treated with formalin, glycerin, zinc, alcohol, and salicylic acid. So before I was talking about mercury and arsenic, which were most popular in the 19th century. But now in the 20th century, formalin replaces arsenic and mercury. Formalin is a new substance that is discovered at the end of the 19th century and is immediately used
for embalming purposes. It's even used nowadays, like most of these substances, which means that the embalmer of this little child was very advanced for the period in which he lived. Also, we undertook investigations. We X-rayed the body. First, it was very difficult to see what was inside the coffin because the coffin itself has got some lead lining, so the X-rays couldn't penetrate the coffin. But at the second stage, we did the CT scan, which is another technique which goes around the object. So the X-rays go around the body and allow you to see it from different perspectives. And we realized that the internal organs are perfectly preserved and they are comparable to someone who's alive. So this indicates how well this child was treated. Palermo was not the only place where mummies were found. For example, in Savoca, another medieval village, we X-rayed 17 mummies where we found evidence of dish and gout. Both of these conditions are very well known pathologically, and they indicate a good diet. So this shouldn't surprise us, because by looking at the registry of the Capuchin brothers in Savoca, we realized that they were eating quite well. They were eating meat, liquor, eggs, chocolate. So they had a very high standard of life for the period in which they lived. And this is also reflected by the skeletons and by the diseases that we found on them. In another case, in Piraino, which is another village, we found a case that suffered from cancer. You see those little lesions on the bones? They are evidence of a form of cancer called multiple myeloma. What is interesting in this case that beyond the skeletal lesions, we found evidence of some dry feces. So this reflected, of course, one of the last dinners of this guy, of this gentleman. And by analyzing it through different techniques, we realized, first of all, that there was a large quantity of parasites. Parasite eggs of Trichuris trichura were found, which indicates that probably this priest had an immune system that was compromised by the cancer. But also, at the same time, we found evidence of pollen of a plant called polygala. There is no evidence for this plant in medical books in Sicily, but by comparing it to other populations, we realized that this plant is used in Turkey, for example, as a tea, as an infusion to cure rheumatic bone pain, but it's also used among the American Indians as a therapy again. So the basic conclusion of that is that this gentleman had a sophisticated access to some medicine plants, some medicine vegetables that were used for him to be cared and indicate a privileged access to medicine. The same could be said about Vittoria della Rovere, for instance. She was a nobleman from the Medici family in Florence. I'm sure you know about the Medici family. They were living in what is now the Uffizi Gallery. So they were very, very rich family from Florence. And Vittoria della Rovere was embalmed, and we studied the fragment of intestines that were left in an embalming jar. So basically we took these samples and we submitted them to analysis, and we found evidence of clove, which is a plant that is used not only for cooking, for example, cooking sweets and biscuits, but also for being employed as a medicine. And again, this might be the case because we know that Vittoria della Rovere was very sick in the last time of her life. She was obese, she had problem in digesting, so this could again be an evidence of taking care of someone. Now I want to share a close view with you on medical mummies that were studied essentially
for medical purposes, because in the 19th century and in the 18th century there were no refrigerators. So for medical students to know anatomy, it was important to study the dead body. And the only way a dead body would be preserved was through chemicals. And there were a lot of scientists in Italy working on the preservation of the human tissue. The most famous was Girolamo Segato, who created that table. The table that you see there is made out of slices of internal organs. But also, Girolamo Segato was so famous after his achievement that many other scientists started to copy him. And they started to make mummies like that. These mummies are very interesting because they give us an example of how anatomy was taught at that time. And one of these collections is curated on Lake Garda in the Lombardy area, so not far from Milan. And essentially, we realized how the bodies were treated. We realized that sometimes the brain was removed, some chemicals were introduced in the head. We also found that the main vascular systems were treated with wax that was introduced to keep them in shape. But also we realized that the main way to treat these items was through immersion. And the reason why I tell you that was that by analyzing the skin and the outer part of these bodies, we realized that it was very dense. And radiologically, when a tissue is so dense, it means that it's treated somehow. And that indicates that probably they were immersed into a fluid, which was actually true because years later we found an article written by this embalmer, and they actually confirmed that he was immersing bodies into some stone containers. But imagine that sometimes even other information can be obtained by this type of mummies. In Milan there was another collection. These were patients of the mental asylum of Mombello. Essentially, they were treated by an embalmer in the beginning of the 20th century, and then they were put into a basement because no one wanted to see them. Some years ago, we managed to rescue them, and we managed to bring them into a new anatomy museum where we could study them. And because of course, it's difficult to sample them when they are so special. You don't want to damage them, as I said before. So the only way to study them was to sample the hair and to submit this hair to analysis, to toxicology analysis. And we realized many things. First of all, that they consumed coffee during life, which is, of course, possible. In Italy, we are obsessed by coffee. You know this, we take it a lot of times during the day, so this shouldn't surprise us. Also, nicotine. So these people might have been smokers or might have also been passive smokers. So they might have been close to someone who was smoking and they were inhaling the smoke. But what is surprising was the fact that there was also cocaine in the hair of these people. And cocaine is also used as a therapy for mental patients. We know this from many sources that come from Italy, but also many international sources. Imagine that Sigmund Freud, the father of psychoanalysis, at the beginning of the 20th century, wrote a book about cocaine, Ubercoca. And then he was saying, I take it myself, it's very good, it makes me feel better. So imagine that it's possible that this was given to depressed people, like you would expect in a mental hospital. And we also have a medical mummy in our faculty. For many years, it was in the corridor, no one bothered about it, but when I moved to Lithuania, I decided that this would be an interesting case study. The legend was, according to my boss, the legend was that this is a nobleman that was found in a grave somewhere outside the city, and essentially was brought during the war to the faculty to be exhibited. But there were many things that were unclear to me.
For example, why would they bother to embalm a body by making so many incisions? There are many incisions which indicate that this was treated in a very massive way. And also, another aspect of the story was the fact that generally bodies who lay on a coffin, when you put a dead body in a coffin, the shape of the back becomes like the coffin itself, essentially very, very flat, like a fish, completely flat. And the reason why I had doubts about this was the fact that this man kept his curves. So my idea was that this body was an experiment that was done for maybe experimenting a way of embalming, and it was first injected and then immersed into fluid, which would also be consistent with the color of the skin that is very dark and light. Remaining in Vilnius, which is probably the place that most interests us today, the reason why I arrived in Lithuania was to study the mummies from the Dominican Church of the Holy Spirit. I'm sure you have been there many times. It's a beautiful Baroque church. And in the basements of this church, there are a lot of mummies, or there used to be a lot of mummies, over 500. But when in 2011 we tried to study them, we realized that only 24 were left, while the rest of them became skeletons. And probably because some people in the 60s put most of the bodies in one single room. And that single room was very damp. And humidity is the best enemy of mummies, or the worst enemy of mummies, because it ruined the tissues completely. So essentially, when we managed to rescue those samples, we brought them to the medical faculty and we started X-raying and sampling them. As I said before, it's essential to treat the bodies respectfully, so we only took samples from those bodies that showed evidence of damage. So look at here, for example, see that there are some areas of lesion. Yeah, so we managed to take some samples only from them. And by CT scanning them, we realized, for example, that they suffer from TB, from tuberculosis. Tuberculosis is shown in the lungs. It affects the lungs essentially, while only 5% of people show some lesions on the skeleton. And by looking at the lungs, we found those little bumps, those little white bumps there, that are most likely TB. It could have been also silicosis, but I really doubt that these people were minors, because they were belonging to upper social classes and they were buried in that specific church. Also, we found evidence of atherosclerosis, which is an accumulation of fat into the arteries. And this is very interesting for many reasons, because it's, in order to understand more about how atherosclerosis developed, we tried to focus on the diet of these people. And the diet of these people was very interesting, and it was described by Georg Foster, who was a German professor of natural history who moved to Vilnius. He wasn't happy about Vilnius. In fact, he moved away after a while. But while he was here, he was complaining, he was sending letters to his wife, complaining about the food. He was saying that people were eating a lot of fat, they were cooking with animal fat, they were eating salty meat, and salt is one of the reasons that can, let's say, bring atherosclerosis. And also, he underlined the fact that there was very little fruit, with the exception of some berries in the summer, and also that people were drunk. He literally uses the term deadly drunk at least once a week. And we know that alcohol can prevent atherosclerosis because it has some antithrombotic effects. So it helps if you take a little bit of alcohol. But in this case, the quantity was paramount, and obviously it could actually bring atherosclerosis. And
Also, we focused on bone disease, which is our specialty, and we found evidence, of, for example, of some malformations, osteoarthritis, which is a degenerative process that is quite visible. But also, maybe the most interesting case is this child here who had hydrocephalus. Hydrocephalus is literally an accumulation of water into the head, which can create a mental impairment. Now, this case is very special because this child had hydrocephalus and also rickets. Rickets is a disease that implies let's say, a bad development of the bones because you don't have vitamin D, which means that the bones, when you are a child, become pliable because they cannot bear your weight. So the lower limbs of this child were completely bowed. Now, what comes into our mind is the fact that probably because this child had hydrocephalus and then a mental impairment, she was not allowed to get out of home and to be in the sun, because the sun, you can get vitamin D not only through the diet but also through sun exposure. So the possibility is that this child wasn't going into the sun, and then she developed rickets as a consequence of hydrocephalus. And one of those children that we studied was also investigated through DNA investigation. We managed to find evidence of smallpox, which is very rare in terms of this kind of studies because it wasn't done before, so it was a very big achievement. And the reason why this was very interesting was that by comparing the DNA of this little child from 4 centuries ago with some more recent samples of smallpox, it's obvious that the evolution of this virus was not as quick as expected. Let's say, how can I explain this? Probably the evolution of this disease is not as, it doesn't go back on time as far as we knew from historic sources. And so this might be a recent evolution, which might suggest that the description of smallpox in historic cases, like for example in Egypt, is wrong, and they were referring to other diseases that will lead similar signs. So this was a very big achievement in terms of studies on ancient DNA. And of course, by concluding this presentation, I want to talk a little bit about Egyptian mummies, which are present also in Lithuania. At the moment, there is an exhibition at the National Museum, and these mummies are very important, let's say, because they give us an idea also how the collections of our museums in Lithuania developed over time. So essentially, these two little child there are supposed to be children from the Greco-Roman period, because in the Greco-Roman period of Egypt, mummies were produced by painting the face on the textiles. So when we x-rayed them, we were a bit surprised because in one of them there was absolutely nothing, and in the other one there was an adult hand. So what comes into our mind is that probably these are fakes. And the reason why I'm telling you this is that under the skin, under the surface of the face, there is also a layer of metal that is most likely tin. Tin was industrially produced in the UK starting from the 18th century. So what we guessed is the fact that probably these were produced as souvenirs to be sold to tourists in Egypt. So they have an historic value, but they are not original. By studying two similar mummies in the Vatican museums, where I used to work some years ago, we also managed to get a sample
And the sample is not Egyptian, it's medieval, the bone sample that comes from the inside. So that gives us the certainty that these are fakes. And also imagine that this kind of mummies was never found during the excavations in Egypt. It's only present in museums. So this is already fishy, and this should let us think that they are fake. Another case was this one. It's very interesting because this mummy belonged to the King of Poland. The King of Poland, Jan Sobieski, had this mummy in Warsaw, in his palace. And then, let's say that this item had a very long history, and it ended up in the so-called Museum of Antiquities, which is now the National Museum of Lithuania. By opening the coffin that belongs to the 21st dynasty, we realize that the mummy inside is much more recent. And I'm telling you this because of the wrappings, because these wrappings with that red color belong to the Roman times. This was studied by an Egyptologist, so it's clear that the mummy and the sarcophagus, they do not belong together because they are from two different periods. Of course, we don't know at what point in history they were put together, but also we have to consider reuse, because sometimes coffins in ancient Egypt were reused over time for different dead people. So that's one of the possibilities. And the last story I would like to share with you is the story of the Konas mummy. The Konas mummy was purchased by Maria Rudzinskaite. It was the first Lithuanian professional Egyptologist. She went there in 1924 and she brought this mummy included in a yellow sarcophagus of the 21st dynasty, similar to the one that we just saw. Now, how can I explain this? Essentially, when the mummy was brought to Vilnius for restoration, we realized that there was something strange, because the bundle has got this kind of mat here. You see here, this is a mat made of palm leaves. And in the history of Egypt, this kind of burials is generally associated to low-status individuals. Now, the sarcophagus, the coffin, is supposed to belong to someone of a higher social status, maybe a princess or maybe a singer of the god Amun. It's a bit unclear. By CT scanning the body, we had confirmation that something strange was taking place, because the body was not treated the way they would treat bodies from the 21st dynasty. At that time of history, bodies were treated very completely, let's say. The internal organs were removed, the skull was broken through the nose, through the ethmoid bone to remove the brain, and then a lot of resins were poured on the body in order to preserve it. Nothing of this was found, which is already strange, because in the 21st dynasty this was commonplace. But then the last proof that we had was the fact that this skeleton, because there was no soft tissue whatsoever, belonged to a man. So it was not a princess, and it was not a singer of the god Amun. So from a woman of high social status, we reached a man of low social status. And that suggested that the coffin and the body should be separated and should be exhibited in two different containers. And there is also a Ukrainian side of the story, because see that little object that is there next to the head. Well, this little object was removed and was identified to be a small bottle of lavender oil from Simferopol, so from Crimea, which is very strange, to say the least. Now, by looking at the biography of Maria Rudzinskaite, we found out that she was very keen on this mummy. She was very jealous of this finding, and she would keep the only key
of the room of the museum where the mummy was exhibited. And she would like to create a mystifying environment by burning incense and maybe spreading dry flowers around. So the most likely explanation is that that little bottle was put in the bundle by Maria Rusinskaite herself in order to create that mystifying environment that she liked so much. So in the end, mummy studies can also instruct us about the history of the objects themselves, and the history of how they came to be. So essentially, as a conclusion of this presentation, I would like to say the mummies are, of course, limited in samples, because when we study skeletons, we have huge cemeteries, we have very large numbers of individuals. But nevertheless, even if there are some limitations regarding the methods that have to be non-destructive, that have to be respectful, that have to be limited to very small samples, the information that you can obtain is important. It gives us an idea of the biohistory of these individuals, which means their individual history, the age, the sex, the diseases they suffered, the way they were treated after death. And also, of course, beyond the useful archaeological and historic information, the emotional impact and the public interest. Emotional impact because we face a body as if it's still alive and is there and present, and we also get a lot of emotions because we know that these people were people like us and we feel connected to them, and this is why we need to study them and we need to get the best of them. So thank you very much for your attention. If there are questions, I would like to be able to answer. And of course, studying mummies brought me many experiences, including saints, sinners, noblemen, Egyptian people. So I think this is valuable, and it gives information that is relevant and unique. So thank you. Thank you very much for the extraordinary lecture. Gal yra klausimų iš auditorijos? Jeigu norit, galit klausti lietuviškai, bandysim išversti. Okay, maybe I can start. One question: how long does it take to study one case, one mummy, and how many people work on this case? So maybe you can come back and answer this. That actually depends on the information that you want to extract. We start from, as I said, we start from the very basic approach that involves studying the outer part of the body. Like, for example, we did that on 2 Jamaican priests recently. There were 2 bodies in Vernay that were brought to our faculty. They are still in our faculty for, they've been almost 2 years with us. We're gonna give them back soon. But we started by just looking at them and looking at what was visible on the skin, like, for example, evidence of microorganisms, evidence of lesions. And then at a later stage, we decided to apply, again, non-invasive techniques, because this is the main type of approach, and dissections are now rejected by most of the researchers in the field. So we started doing that. It depends on the questions that you have, because sometimes just looking at them might be sufficient to give you information. Sometimes you need to do a bit more. Yeah, as far as DNA, for example, is concerned, because of the costs, we don't do it all times. But it's always important to create a biobank.
So my advice is when you want to do this kind of studies and you have the opportunity to sample, take as much as possible. As much as possible doesn't mean a lot. It means how much you are allowed to take. Take a little bit of tissue and create a bank. So this work is important because now the University of Vilnius, not many people know about it. Maybe even the Dean doesn't know about it, but we have one of the largest biobanks of mummified tissue, which includes remains from ancient Egypt, but also samples from Sicily, from central Italy, from northern Italy, and from other places where I studied before. So now the University of Vilnius has actually the biggest, probably, biobank of mummified tissue, which means that even in 20 years or 35 years or 40 years, other people from other countries can come here, can obtain some samples, and can maybe help answering some specific research questions, because this is essential also. You have to have some specific questions that you want to answer, because otherwise it would be like not acceptable to just study mummies because you can or because it would be interesting. Let's say we have to have some questions, and then if these questions are acceptable and they have a scientific significance, then we can share the data and we can apply some new techniques which are changing over time. So this is also important, that what we discovered maybe 5 years ago, in another 5 years would be replaced by new techniques, and we still have some residual tissues that we can employ. So maybe you could also add what technologies are now applied in Lithuania just to study this mummies. In Lithuania, we don't have an ancient DNA lab because it's expensive and it requires a lot of efforts in terms of economy. So we rely upon people in Canada, in northern Italy, and in Tartu, in Estonia. What we can do independently in Lithuania without begging for the help of other people is to use imaging technologies, which is also what I'm trained about. So I can do this by myself without the help of other people, which is also important because you need to be independent a little bit. So we have an agreement with the hospital, with Professor Tamoshunas, and we have done case studies together. And also isotope studies could be done here because we have some members of our team who do isotope investigation. We didn't talk about that much, but isotopes are very useful to understand more about diet and provenance. So diet is very important because by studying a little bit of sample, you can understand whether the diet was terrestrial or marine, and so on. And also, other than that, another thing that is done in Lithuania that shouldn't be taken, let's say, lightly, is radiocarbon. It's now done in Vilnius University. I don't know whether it's a university actually, but it's a center in Vilnius that provides this kind of services, and it's quite important because by dating samples, we can also understand more about the period in which they were produced. And that allows you to make comparisons with other samples that you have. So it's quite important to have a radiocarbon dating. We are now applying this to two Egyptian mummies from Kiev, because in Kiev, in the monastery of the caves, I don't know, Pershev Labda is called, there are two Egyptian mummies. One is a crocodile, 2 long meter crocodile from ancient Egypt, and one is a simple Egyptian mummy, a woman. So now we are studying them here, and we were supposed to go to Kiev to do CT scans and close the cases, but of course now we have to wait a little bit, but hopefully soon we will be able to go back and we will win our challenge. And one more question, sorry.
Who was these persons who made embalming in Lithuania? So it's like a monastery, or what kind of speciality? Is separate people, or embalming in Lithuania made? Referring to what? To what mummies? Like in Dominicano? The people in Dominicano are natural mummies. So when they were studied for the first time in the 60s, it was seen that some of them had a lot of leaves inside, so it was assumed that some of them could have been embalmed in this way. And actually this kind of embalming is common among upper social echelons individuals, because we found it on a member of the Radvila family. I haven't even started talking about them because it's a lot of mummies that we studied last year and this year. They were already reburied, but we now have to work on the data. And Jonušas Radvila, for example, showed the evidence of an incision, and it was full of leaves and herbs inside, so that means that already back then in Lithuania there was a way to treat the bodies. And then by looking at these people in Bernay, in Žemaitija, we also realized that embalming was carried out. In one case, Simonas Mykolas Giedraitis was essentially embalmed through chemical injection. The body was also treated and the internal organs were removed, and also they put some logs inside, 2 logs that were seen probably to keep the body in shape. And the other one that was belonging to the same family, Giedraitis family, was also embalmed, but the embalming was not successful. They made essentially a mess because all the ribs were lesioned, but they didn't manage to access the cavities. So my idea was that they entered the body through the diaphragm that they broke from underneath, or another possibility is that they removed the head because the cervical trait of the vertebral column is cut. So our impression is that they tried to somehow excavate the body from up here and they destroyed it. So yeah, you can find out many things about the embalming process. There were people who were practicing this art, but maybe it was not so common, and some people were not doing it in the right way. So, thank you very much. Gal kažkas turi klausimų dabar? So you should never trust what you see, you should study, yes? Yes. Taigi niekada nepasitikėkit tuo, ką matot, o visada pasikliaukit mokslu. Tai dabar kviečiu paskaitą skaityti kolegę, daktarę Aliną Urnikytę, senovės DNR ir Lietuvos populiacijos tyrimai, mokslininko kelias nuo duomenų iki rezultato. Tai bus kaip ir papildymas ir tęsinys to, ką jau pristatė mūsų lektorius. Prašau. Taigi, laba diena. Jau kaip ir pristatė, mano vardas yra Alina. Aš dirbu Vilniaus universitete, medicinos fakultete, žmogaus ir medicininės genetikos katedroje. Mano mokslinė sritis yra būtent lietuvių kilmė, taigi save laikau kaip ir žmogaus populiacijų genetikos specialiste. Taigi, kaip ir pats su pranešimo pavadinimas sako, šiandien bandysiu jūs supažindinti gana glaustai, kaip atrodo tas mokslininko darbas iš arti, nuo tada, kai mes turim duomenis iki rezultato, ar ne?
bandysiu jums tą pateikti su keletą pavyzdžių, mano atliktų kartu su kolegomis. Taigi, patį mokslininko, aš kalbu būtent apie žmogaus populiacijų genetikos tyriamuosius darbus, galbūt ir kitus mokslinius darbus. Pagrinde mes galime suskirstyti tokius 3 didelius etapus. Tai pirmiausia, ką mes turim padaryti, tai yra surinkti tyriamuosius. Kadangi, kaip jau ir prieš tai pranešėjas sakė, Lietuvoje mes neturim paleogenetikos laboratorijos, tai mūsų pagrindiniai tyriamieji, kuriuos mes surenkam, tai yra šiuolaikinių žmonių DNR, tai būtent lietuvių mūsų populiacijai, ar ne? O senovės DNR, tai aš jums vėliau papasakosiu, iš kur mes pasiimam šiuolaikinį senovės žmonių DNR palyginimo darbams atlikti su šiuolaikiniu žmogumi. Taigi, kai mes surenkam tyriamuosius, toliau aš kiekvieną etapą papasakosiu detaliau. Toliau, kai turime tyriamųjų DNR, ką mes darom, tai pasirenkam vieną ar kitą technologiją. Šiuo metu pagrindai yra naudojamos 2, tai būtų arba genomo skenavimas, arba viso genomo sekoskaita. Kas nežino, tai genomo skenavimą mes nuskaitom tik tam tikras genomo pozicijas. Tarkim, 700 000, dabar yra metodai, kurie leidžia jau nuskaityti ir 2 milijonų tų genomo pozicijų. O visą genomą, tai mes jau turim visą genomą nuskaitytą. Ir toliau, kai mes jau turime savo apčiuopiamus duomenis, failų pavidalų, toliau mes dirbame jau superkompiuterios aplinkoje, terminale, galima sakyti taip, naudodamiesi bioinformaciniais įrankiais, statistiniais metodais. Ir 3 tokie pagrindiniai mūsų darbe naudojami metodai, tai būtų nuo ko viskas ir prasideda, visa analizė, tai būtų pagrindinių komponenčių analizės metodas, taip pat admixture, aš verčiu kaip priemaišos analizė, taip pat F3, F4 kitos statistikos, kurios mums leidžia analizuoti ryšius tarp šiuolaikinio žmogaus ir senovės DNR. Taigi dabar prie kiekvieno etapo šiek tiek detaliau. Taigi, kaip mes renkame tyriamuosius. Nėra taip, kad mes išeinam ar ne į gatvę ir sakom žmogui, tu čia ateik dalyvauti mūsų projekte. Taip nėra. Viskas eina per projektų prizmę. Pirmiausia, mes turim turėti projektą, finansavimą ar ne, bioetikos leidimą, žmogaus sutikimo projekte formas, kurias jis pasirašo. Ir Lietuvoje buvo atliktas labai didelis projektas, kuriuo metu buvo surinkta apie 1000, gal ir daugiau kraujo mėginių, tai buvo LeitGen projekto rėmose visą tai padaryta. Ir apie 500 tyriamųjų buvo atliktas genotipavimas, aš čia įdėjau, kad 424 tyrimieji, tai būtent kuriuos aš naudojau savo tyrimuose. Ir kas čia yra svarbu, kad ar ne mus domina būtent lietuviai, tai kas tai yra lietuvis. Mes apsibrėžėm, kad lietuvis tai yra, kurių tėvai ir seneliai ar ne gyveno tai pačioje etnolingvistinės grupės teritorijoje, tam pačiam regione. Ir kitas mūsų dabar dar vykdomas projektas yra vadinamas analgemija. Čia matot užrašytą pavadinimą ir čia mes kuom turime pasigirti ir pasidžiaugti, kad tikriausiai nepameluosiu pasakiusi, kad buvo nusekvenuoti pirmieji, bent jau populiacijos lygmenį, tai tikrai pirmieji 75 genomai. Visi genomai ir buvo tai atlikta triadom, nes mes čia analizuojam, įtraukiam į tyrimą naujagimius ir jų tėvus. Tai šitie jau duomenys viso genomo sekoskaitos pirmi rezultatai jau yra išpublikuoti, tai kas domitės galite vesti mano pavardę ir viso genomo sekoskaitą angliškai ir tikrai jums išmes straipsnį. Taigi, ką mes darome toliau, kai surenkam savo tyriamuosius ar ne, mes renkame dar apie tyriamuosius, kad mes renkam veninį kraują ir iš veninio kraujo mes išskirinėjam DNR. Tai čia aš įdėjau tiesiog kaip 2 palyginimus, kai mes išskirinėjom šiuolaikinio žmogaus DNR ir kas išskirinėja senovės DNR. Tai čia nuotraukoje matote mano kolegę, aš esu už kadro jau, tai išskirinėjant šiuolaikinio žmogaus DNR, tai yra analgemijos projektų triadą, kaip mato, 3 mėgintuvėlius ir laiko.
Ir koks yra skirtumas išskirinėjančio laikinio žmogaus DNR ir senovės, tai skiriasi pačio išskirimo sąlygos, laboratorinės būtent sąlygos. Išskiriant šio laikinio žmogaus, mums nereikia kažkokių imtis specialių kažkokių sąlygų, mums nereikia. Dar čia kolegė, matot, nuotraukoje su kaukė, nes tai buvo pandemijos laikotarpis, paprastai net nereikia kaukės, bet be abejo to švaros lygiai reikia laikytis, dirbam su pirštinėm ir taip toliau. Bet kas liečia senovės DNR, tai tikrai turi būti speciali laboratorija ir reikia labai saugot, kad neužkrėsti senovės DNR savo šiuolaikinio žmogaus DNR. Ir jeigu mes po išskyrimo proceso, matom čia mėgintuvėlį, tokį plaukiojantį darinį matot, tai reiškia, kad išskyrimas mums pavyko. Taigi, toliau, ką mes atliekam, kai jau turime DNR išskirtą, mes arba nusekvenuojam DNR, arba genotipuojam. Čia įdėjau tiesiog kaip pavyzdį knygų pavyzdžių, ar ne, mes jeigu turime nusekvenuojam visą genomą, mes nuskaitom, kaip sakyt, tarsi visą mūsų ar ne genetinę informaciją. Jeigu mes nugenotipuojam, mes turim tik tam tikras genomo pozicijas. Ir čia tiesiog tokia žinutė jums skirtumus, kad pamatytam, tai labiausiai skiriasi duomenų galutinis kiekis, kurį mes turim ir kurį analizuojam. Nusekvenuotas vienas asmuo užima nuo 50 iki 70 gigabaitų vietos, kaip sakyt, turim tokį failą galutinį. Čia vėlgi priklauso labai nuo, kaip čia jums pasakius, nuo naudojamos technologijos, kiek kartų buvo nuskaitytas genomas, tos pozicijos, čia kokybės prasme. Kuo daugiau, tuo didesnė kokybė. Taigi taip, o jeigu mes turim nugenotipuotus, čia kaip konkretų pavyzdį aš jums įdėjau, kad tarkim 424 asmenų sudėjus viską į vieną failą užima apie 1,2 gigabaitus. Taigi čia tiesiog, kad suprastumėte, su kokiais kiekiais priklausomai nuo metodo mes turime dirbti ir turim pagalvoti apie turimus resursus savo ar ne laboratorijai, savo darbo vietų, ir mes pajėgsim išanalizuoti tokį kiekį duomenų, nes iš analgemio projekto tai buvo tik tai 75 genomai, mes turim apie 4 terabaitus iš viso duomenų. Be abejo, mes savo katedroje tikrai turim ir superkompiuterį ir talpyklas, kur mes tuos duomenis saugojam ir analizuojam. Toliau čia tiesiog kaip pavyzdį aš jums įdėjau, kaip atrodo tie patys duomeniai fiziškai, kad suprastumėt, pagrindė yra naudojami, jie patalpinami kelių tipų failuose, genotipavimo duomenys dažniausiai sutiksite kaip MAP ir PED formatų failuose. Aš čia jums nedetalizuosiu, tiesiog, kad vizualiai matytumėt, kaip tai atrodo. O genotipavimo, viso genomo sekoskaitos duomenų kaip variantų duomenys yra užkoduoti VC formatu, tai yra tiesiog tekste failai. Ir ką aš čia noriu pasakyti jums, kad mūsų darbe apie 50% darbo iš tikrųjų laiko mes sugaištam būtent paruošdami įvesties failus tolimesnei analizai, nes programas, kurias mes naudojam, kiekviena programa reikalauja vienokio ar kitokio tipo to failo, įvesties failo, kaip mes vadiname. Ir tų failų kartais formatai skiriasi, programa buvo sukurta vienam formatui, o duomenys mes jau gaunam kitam formatui, yra ir ištisinis toks sunkus iš tikrųjų darbas, kur net kai nedarai, net nepagalvotum, kur mes iš tikrųjų daugiausiai laiko ir praleidžiam. Toliau taip, iš kur mes paimam senovės DNR, ar ne, duomenis. Taigi šiai dienai tikrai yra išpublikuotas straipsnių, kaip aš čia įdėjau jums Lazaridžio 2016 metais, kur yra aprašyti 284 senovės DNR mėginiai, kurie yra lengvai prieinami, kuriuos taip pat ir aš naudojau savo darbe.
kurių rezultatus trumpai jums papasakosiu. Ir tie mėginiai yra surinkti iš skirtingų, tai yra Eurazijos regionų, tai būtų tiek iš Europos, skirtingų sričių, Eurazijos, stepių, Kaukazo, Anatolijos, Levanto, Irano. Ir čia dešinėje pusėje matot, kokio amžiaus, kokio senumo yra tie mėginiai, ar ne? Kai kuriems, kaip matom, beveik ir 12 000 metų senumo čia prieš Kristų yra laikas surašytas. Tai va, kita tyriamųjų grupė, tai yra archainiai genomai. Vėlgi čia reikia šiek tiek atskirti, kas yra senovės genomai ir archainiai. Archainiai ar ne yra daug senesni ir pagrindė du tipai yra Denisovo žmogaus genomas ir neandertaliečio. Čia jums įdėjau tiesiog nuorodas, kad matytumėte, iš kur galima juos atsisiųsti. Ir mes atsisintėm juos ir lyginom šio laikinio lietuvio genomą su jais. Ir va čia matot, kokius kiekius šie genomai užima. Ir jie yra tikrai nusekvenuoti ir gana geros kokybės ir buvo išpublikuoti 2017 metais. Taip, ir kai mes jau turime savo ar ne duomenis pasiruošę, įvesties, kaip sakyti, failai, viskas tvarkoja, atsisiųsti visi duomenys, kurių mums reikia, tai ką mes darom, mes einam į savo superkompiuterį, atsidarom va tokį juodą langą, taip vadinamą mūsų terminalą, viskas vyksta linuxinėje aplinkoje ir tiesiog pradedam analizę. Ar ne, mes turim turėti instaliuotas programas, kas kartais irgi būna iššūkis, mums čia jau reikalingi informatikų pagalba, taip pat mums tikrai gelbsti dažnai. Tai va, tai iš tiesų tai tas mokslininko toks darbas didžiąją dalį sudaro, kad tu sėdi tiesiog prie kompiuterio ir analizuoji duomenis. Ir čia toliau pereisiu prie konkretaus aš pavyzdžio. Tarkim, ar ne visada mes tikrinam, turim turėti tam tikrą klausimą išsikeltą. Ir mes buvom išsikėlę tokią klausimą, hipotezę, kurią norėjom patikrinti, kad dabartinės Lietuvos gyventojai išsaugo senųjų protėvių genų fondą. Ar ne, tai kaipgi mes tikrinom tą išsikeltą hipotezę. Tai ką mes padarėm, tai yra apjungėme 50 lietuvių genotipavimo duomenis su šiuolaikinių europiečių DNR ir senovės DNR mėginiais. Po apjungimo mums liko šiek tiek daugiau nei 52 001 nukleotido polimorfizmų. Visada, kai mes apjungiam savo duomenis, nors tarkim turime ar ne, kai mes nusekvenavom visą genomą ar po genotipavimo savo, kai tarkim tik lietuvių mes galim turėti 500 000 žemenų, 1,5 milijono, tačiau po apjungimo, kadangi pozicijos turi sutapti tarp apjungiamų failų, tai labai daug informacijos genetinės yra tiesiog prarandama, išsifiltruoja. Taigi, mes apsijungiame ar ne savo failus su tais, kurių mums čia reikėjo. Ir taigi, ką toliau mes darėme, kaip mes tyrėme tą mūsų Lietuvos populiacijos kilmę. Tai pirmiausia, mes atlikome pagrindinių komponenčių analizę, kuri mums leidžia dažnai netgi identifikuoti tam tikras ir išskirtis. Ir jeigu lyginant su kitom populiacijom, etninėm grupės senovės DNR, tai tiesiog mes matom, kaip pozicionuojasi ar ne, kurioje vietoje yra mūsų lietuvių mėginiai ir kuriai kitai populiacijai yra artimiausia. Ir taigi, kadangi mes ar nelyginom su senovės DNR, lietuviai čia, kaip matot, yra žalių burbuliukų, žaliais burbuliukais čia pažymėti. Ir kaip iš šito grafiko mes galime matyti, kad lietuviams yra artimi tiek rytų medžiotojai rinkėjai, Skandinavijos medžiotojai rinkėjai, vakarų medžiotojai rinkėjai. Taip pat gan artimi yra Europos vėlyvojo neolito bronzos amžiaus europiečiai ir taip pat indoeuropiečių mėginiai. Taip, ir toliau einam gilyn taip į mišką, ką mes dar padarėm, tai atlikome priemaišos analizę. Čia mato tokį paveiksliuką, ar ne, lietuvių
mėginiai yra čia apibrėžti raudonai. Be abejo, tas pats metodas nėra toks paprastas, kad aš jums čia greit papasakočiau, aš gal to ir nedarysiu, tiesiog, kad kiekvienas tas toks platesnis stulpelis, tas jo plotis priklauso nuo mėginių skaičiaus, kurį mes naudojam analizėje. Čia yra tarsi kiekvienas, čia nelabai aišku matosi, kiekvienas toks stulpelis reprezentuoja vieną mėginį. Ir skirtingos spalvos reprezentuoja skirtingas populiacijas ar tai senovės DNR mėginius, tiesiog lyginamas grupės. Ir ką mes čia pamatėm. Taigi čia, kur matote žalia spalva, to stulpelio tokią dalį ar ne proporciją, čia ji mums parodo, kad lietuvių genome iš tikrųjų didžiąją dalį, kaip sakyta, senovis, toks pėdsakas palikimas, būtent ateina prieš neolito laikotarpio medžiotojų rinkėjų. Ir tie medžiotojai rinkėjai, kaip ir prieš tai minėjau, tai buvo tiek Skandinavijos, tiek rytų, tiek vakarų. Bet čia buvo įdomu dar tas, kad kai mes lyginome su europiečiais, kitais europiečiais, mes čia pamatėm, kad visgi pas mus lietuvius yra daugiausiai vakarų medžiotojų rinkėjų palikimo, lyginant su kitais europiečiais. Čia tai, kas daro mus tokius labai vakarietiškus ir tikrai išskiria iš kitų Europos populiacijų. Oranžinė stulpelio dalis mums čia parodo vėlgi palikimą iš vėlyvojo neolito ir bronzos amžiaus europiečių, o violetinė likutinė šiek tiek irgi didesnė dalis, tai parodo ankstyvų ir vidurio bronzos amžiaus stepių klajoklių palikimą, tai būtų indoeuropiečiai. Ir taip, čia dar ir paskutiniai iš tikrųjų visai neseni radiniai, ką pavyko mums rasti lyginant mūsų lietuvių, jau čia bus analgemijos projekto 50 lietuvių viso genomo sekoskaitos duomenis su neandertaliečio ir Denisovo žmogaus genomu, ką mums pavyko rasti, tai aptikti 9 chromosomoje, čia kur pristatyta yra nurodyta ar ne konkreti sritis, konkrečioje srityje, kuri beje šis regionas turi netgi 60% neandertaliečių DNR sekos, taigi tikrai ateina iš neandertaliečio. Ir mes nustatėm, būtent tam regione yra BNC2 genas ir radom variantą, kuris įtakoja europiečių odos pigmentaciją. Ir šio varianto pakitęs alelio dažnis Lietuvos populiacijai siekia netgi apie 71%, siekiant su bendru Europos dažniu, kuris yra apie 60%, o Afrikos populiacija sudaro apie 13%. Taigi, ką tai nori mums pasakyti, ar ne? Kad beje dar įdomu ir tai, kad aš atlikdama gamtinės atrankos analizę senąją, kuri apima apie 250 000 metų, taip pat nustačiau, kad šis variantas, šis genas yra palaikomas senos gamtinės atrankos, tik kasgi vėlgi dar patvirtina ar ne tą šio geno, šio varianto atėjimą iš neandertaliečio. Ir tai pasako, ar ne, kad tikriausiai visgi mūsų populiacija šviesi odos spalva ir toliau bus stipriai palaikoma. Be abejo, tai priklauso ir nuo aplinkos, ir yra ir kitų netiek senų genų, kurie taip pat įtakoja mūsų šviesią odos spalvą ir šviesius plaukus, žydras akis, kurie taip pat yra nustatyti mano kitose darbuose. Bet galbūt aš jau ir neišsiplėsiu, taigi aš baigsiu savo jau trumpą tokį pranešimą, atrodo, taupovirio laiką. Ir tiesiog norėčiau pabaigti savo pranešimą tokią frazę, kad DNR tai yra tarsi dienoraštis užrašytas mums sunkiai suprantama kalba. Ir mūsų kaip mokslininkų darbas ar ne ir yra tą dienoraštį iššifruoti. Aišku, tai nėra taip viskas ir paprasta ir turim daug iššūkių tą darydami, bet stengiamės ir darom, ką galim. Tai gal būtų kokių tai klausimų. Ačiū labai.
Jeigu nedrįstat klausti, čia tikrai galite per pertrauką prieiti ir paklausti, ko nors drąsiai. Yra puikiai proga klausti, kas domisi, kas domina. Tiesiog galite prieiti ir pabandyti, padiskutuoti, pasiaiškinti. O dabar tada, jeigu šiuo metu nėra klausimų, kviečiame į pertrauką, kuri bus pusvalandžio trukmės ir tada bandom susirinkti atgal į salę, tai yra po 1:20. Ir tęsim toliau renginį. Ačiū. Ir prašom eiti pasivaišinti, koridoriuje bus kava, tiesiog atsigaivinti ir atgauti kvapą ir toliau turėti jėgų tęsti konferenciją. Dėkui. Taip, čia Ingrida. Ir aš Ingrida, bet ir Ingrida. Baikit, viskas gerai. Aš moksleiviams labiau. Čia bus jūsų, ar ne? Gerai. Ne, šiaip labai įdomu, nes po šių metų labai aktualu, kad senovinė DNR tiesiog, aš dabar visą pranešimą stačiau ant 3 metų temų, bet... Taip, va, tiesiog labai taip paprastai, iš esmės bukvaliai, bet visai įdomu. Taip, čia jūsų tai pabandysim paleisti. Žiūrim. Teksto praktiškai neturiu, dėl to tai labai gerai. Nesijaudinau nuotraukas. Labai gerai. Gerai, pasidabėgai pertrauką? Gerai, būtinai. Taip, mes tada pajungiam tuos gal prisistatymus, ar ne? Gerai surikiuojam, kas čia Vilnius University, kad sustabdyt. Jau čia rodo, ne? Gerai, toliau fakultetas. Taip, labą dieną, Lina. Ir vėl susitinkam renginį. Pas mus dažnai. Taip, tai mes šitą jau prabandėm. Taip. Ir tada filmuką. Gerai. Taip. Kas toliau profesorius pristatys skaidrę Salama, ar ne? Yra. Termofišeris iš skaidrų bus, ar ne? Gerai. Pasivaišinkite. Taip. Tai dabar fakultetas, tada profesorius, tada LMA. Čia matai daug sujungsim visko. Aha. Tada termofišeris ir tada nuošvė. Nėra garso. Ai, čia galbūt išėjau mikrofoną, nors nėra.
Ir dabar dar pažiūrim per punktą, jeigu darytume šit. O taip buvo žmonės ir nėra žmonės. Tai va čia bus dabar milijonas pasirinkimų. Va. Čia dabar, o čia dabar kuris yra. Čia galima ir iš čia bus pirmasis, ne, čia bus šito Northvėjus. O kur vienos? Jau nėra. Yra vienas. Bet jisai žino, gal tik tai vieną ir leidžia vienu metu. Tai reikės junginėti. Čia galima iškart paspaudyti širdis window ir tada šėrina. Čia jau toks, matai, kad čia buvo, va, viskas vyksta, taip žinai. Kur čia kas, žinai, širdis window, kiek nori window. Tai palauk, tada reikia pirmą vauzdą filmuką, tai? Nes matyt, kad jo, jisai žino tik vieną gali įjungti. Paleisim. Tai tada čia bus paslys, paslys. Nieko, viskas paslys. Tada pabudinti. Kiek ten yra. Aš galvoju, gal net iš viso neskaitai. Sakau, galvoju.
Sveiki visi susirinkę atgal, tai tęsime toliau mūsų konferenciją ir baigiamąjį etapą DNR dienos Lietuvoje. Ir dabar kviesiu pristatyti Europos mokinių darbų konkursą DNR diena 2021 metų, tai yra praėjusių metų Europos etapo dalyvio, kuris yra įvertintas pagyrimo raštu. Skaityti pranešimą Vilniaus licėjaus 12 klasės moksleivė Simona Zelionkaitė ir pavadinimas yra Eurocentrizmas genominiuose tyrimuose. Ką tai reiškia ir kas privalo keistis šituose darbuose? Prašau. Simona. Sveiki visi. Mano pranešimas po praeitų atrodė šiek tiek labiau mėgėjiškas, tačiau taikau labiau moksleivių auditoriją ir pakalbėsiu apie praeitų metų radinius, kuomet ruošiausi Lietuvos ir Europos etapams. Taigi tikriausiai kaip ir visi karantino metu bandžiau atrasti save iš naujo ir DNR rašinys ir DNR tema apskritai tapo mano pagrindiniu domėjimosi objektu. Ir mano pasirinkta tema praeitais metais nacionalinėme etape atrodė šitaip ir iš pradžių neatrodė masyvi, sudėtinga ir daug informacijos tenais užkoduota, tačiau labai užsidegiau noru ją išnarplioti ir informacija, kurią reikėtų išsinešti šitos temos, būtų tai, jog praktiškai visiškai esam genetiškai identiški, tačiau tie likę 0,1% yra tai, kas mane domino. Ir jie mano atveju, kuomet domėjausi, apsprendžia ligų simptomus, reikalinga diagnostika, gydymą, tačiau dėja mes turime pagrindę tik tais europiečių duomenis, kas labai susiaurina akiratį ir tai reiškia, kad kitos rasės ir tautybės visgi negali gauti tinkamo gydymo ir dėl to miršta anksčiau, negu yra prognozuojama vidutinė gyvenimo trukmė. Čia yra tikriausiai dažniau matoma lentelė, kuri kalba apie europiečių kilmės individus tokiuose genominėse tyrimuose ir jie labai gerai vizualiai išryškina visgi tą atotrūkį tarp europiečių kilmės duomenų ir kitų rasių ir tautybių kilmės duomenys. Ir iš čia ir kyla mano pranešimo tema Eurocentrizmas genomikoje ir pats žodis eurocentrizmas skirtingose kontekstuose reiškia skirtingus dalykus, tačiau mano atveju tai reiškia šališkumo rodymą europiečių kilmei ir kai mes leidžiame įsigalėti eurocentrizmui genominėse tyrimuose, yra užkertamas kelias plačiau suprasti genetinį ligų architektūrą ir vadinasi, kol ta priežiūra nėra pakankamai tiksli individams, kurie nėra reprezentuojami tokiuose tyrimuose, tol visgi jie pasitikėti sistema šią priežiūros sveikatos, jie negali pasitikėti ją. Ir čia yra žemėlapis, kuris geriau iliustruoja europiečių kilmės individų ir gyventojų išsidėstymą pasaulyje. Mėlynos teritorijos yra tos teritorijos, kuriuose dominuoja baltieji, tačiau mane irgi domina labiau baltos teritorijos, kurios iš pažiūros atrodo užimančios mažiau ploto pasaulyje, tačiau visgi tenais apgyvendinta yra daugiau negu pusė gyventojų viso pasaulio, nes mes turime visą Afrikos žemyną su beveik 1,3 milijardo gyventojų, taip pat yra Indija ir Kinija, kurios sudėtinai turi beveik jau 3 milijardus gyventojų. Tad aišku, kai sužinojau šios duomenis ir įsisavinau, tai visgi buvo šokiruojantis dalykas, vien dėl to, jog suprantame, kiek gyventojų pasaulyje yra visgi negali pasitikėti farmacijos pramonė ir sveikatos priežiūros sistema. Mano taip pat dar vienas žemėlapis, kuris vaizduoja iškreiptas proporcijas, tačiau tai išdidintos yra teritorijos tos, kurios visgi turi daugiausiai gyventojų ir aiškiai matosi plotų santykis. Mano mėgstamiems vakcinacijos antropologų beje taip pat tyrinėjo šį fenomeną eurocentrizmo genominėse tyrimuose. Jis yra Kelu Fox ir jisai yra pirmasis vietinis havajietis gavęs genomo mokslo daktaro laipsnį. Jo tyrinėjimai ir veikla pagrinde susitelkia ties Amerikos čiabuvių bendruomenėmis ir jų sveikatos sistemos gerinimu, būtent naudojant genominius duomenis. Ir
iš tikrųjų mano pagrindinės žinios ir ateina būtent iš jo paskaitų ir iš jo pranešimų, kuriuos jis skaito visame pasaulyje. Ir tačiau atrodo, kodėl visgi tiesiog negalim paimti ir nusekvenuoti Amerikos čiabuvių genomų, jeigu jų taip trūksta. Tai čia yra pirmieji apskritai DNR sekoskaitos aparatai. Jie labai dideli, sunkiai prieinami, brangus ir savo darbą dirba palyginus visai ilgai, kartais netgi 2 savaitės. Tačiau čia yra 15 metais Oksfordo universiteto išrastas minionas, kuris sugeba darbą dirbti greitai, efektyviai, gali būti nešiojamas į kišeniai ir visgi gerokai palengvina prieigą tokių priemonių. Tačiau nepaisant to, jog galima nešiotis tokį aparačiuką kišenėje ir turime, tarkime, interneto prieigą, visgi to neužtenka ir taip yra dėl to, jog bendruomenės, ypatingai gentys visokios, jos nepasitikė vakarų institucijomis dėl istorijoje įsirėžusių visokių melo kultūrų ir išnaudojimo. Taigi, tikriausiai labiausiai žinoma byla yra Havasupai bendruomenė ir Arizonos valstijos universiteto byla. Havasupai bendruomenė labai metai iš metų jau skaldo ir griauna antro tipo diabetas. Ir šitas universitetas Arizonos pasižadėjo, kad paėmę kraujo duomenis iš šios bendruomenės jie atskleis genetinį mechanizmą po šio diabetu ir kodėl tai visgi yra taip tokia liga, kuri dominuoja šioje bendruomenėje jau tiek metų. Tačiau vėliau paaiškėjo, kad visgi šis universitetas ir jo šitos mokslininkų grupės lyderė melavo šiai bendruomeniai. Jie visgi duomenis rinko tam, kad galėtų rasti sąsąją tarp šizofrenijos ir kraujomaišos šioje gentyje ir praktiškai metė iššūkį šios bendruomenės kilmės istorijai, tarsi netikėjo ir bandė išaiškinti kažkokią neaiškę tiesą. Ir aišku, kai ši bendruomenė tai sužinojo, jie padavė šį universitetą į teismą ir prisiteisė $700,000. Ir iš esmės tai baigėsi savotiškų domino efektu, nes kitos bendruomenės pietvakariuose taip pat nustojo pasitikėti mokslininkais ir viena didžiausių tautų bendruomenių indėnų, Navaho tauta, taip pat paskelbė moratoriumą genetiniams tyrimams apskritai savo valdose. Taigi, projektas, kuris turėtų viską išspręsti, yra Olovas projektas, jau anksčiau minėto JAV nacionalinio sveikatos instituto sukurtas ir tai yra 1 milijono projektas, kuris yra savanoriškas projektas. Ir jis kviečia JAV gyventojus, nepaisant amžiaus, aišku, pilnamečiams dažniausiai yra teikiama pirmenybė. Ir rasė, ligos yra viskas kviečiama ir, aišku, viena būtina sąlyga, kad visas šitas projektas neprarastų savo svarbos, yra naudos pasidalymas. Ir tai yra toks veiksmas, kuomet privalumo, naudos ir pelno gautojų žmogaus genetinių resursų yra grąžinama tų genetinių resursų suteikėjams. Ir aišku, šį procesą prižiūri Jungtinių tautų biologinės įvairovės konvencija ir tai yra būtina, kad būtų užtikrintas sąžiningumas. Tačiau šis žemėlapis iliustruoja šalis, kurios priklauso šiai konvencijai ir yra pasirašęs Nagoja protokolą. Kaip matot, JAV nėra viena iš jų, tačiau jinai, kad Olovas projektas veiktų, sugalvojo kitą schemą, kurią aptarsiu šiek tiek vėliau. Dabar galėčiau iliustruoti apskritai tą naudos pasidalymo principą. Tai čia yra straipsnis, kuris kalbėjo apie roibos arbatą. Ir tos bendruomenės, kurios turi labai daug šios arbatos išteklių ir padėjo išgauti ją, tai yra San ir Koi bendruomenės. Jos gavo atgal labai didelę dalį pelno ir tai buvo užtikrintas sąžiningas pelno pasidalijimas ir dėl to tokie mainai gali veikti sąžiningai. Čia yra ta diagrama, kurią sugalvojo Olovas projektas kaip savotiška analogija naudos pasidalijimui. Tai iš esmės duomenys yra surenkami, tada kažkur laikomi ir tada turi būti suteikiama prieiga juos prieiti.
Už duomenų surinkimą yra atsakingas Olavas projektas su savo mokslininkais, tačiau jau už prieigą ir pritaikomumą, aišku, atsakingos farmacijos įmonės ir pramonė. Ir mažai reprezentuojamos bendruomenės suteikia tos genominės duomenys, kurių tai trūksta, ir tada turi gauti atgal kažkokią tiesioginę naudą, dažniausiai vaistų pagalba. Mano Europos etapos darbas pagrindą kalbėjo apie Afriką ir kokia Afrika yra genetiškai įvairi. Ir aišku, čia susiduriama su lygiai tą pačią nepasitikėjimo kultūra, vien dėl to, jog afrikiečiai dažnai yra pateikiami kaip senovės, atsilikę žmonės, o šalia vaizduojami šiuolaikiški europiečiai ir baltieji. Ir tai dažniausiai sukuria daug nepasitikėjimo tarpusavyje, tačiau Afrika yra tokia įvairi dėl savo dydžio. Jinai yra kaip JAV, Indija, Kinija, Japonija ir dauguma Europos sudėjus. Ir kadangi modernus žmogus kilo iš Afrikos ir prisitaikė prie įvairiausių gyvenimo sąlygų, Afrikos populiacijos turi gerokai aukštesnius genetinės įvairovės lygius. Ir būtent dėl šios priežasties mes privalome studijuoti Afrikos etninių grupių įvairovę, nes taip bus galima suprasti, kaip genetika veikia skirtingose žmonėse. Taigi paprasčiau turime europiečių kilmės žmonių duomenis ir tai iš esmės iš tikrųjų susiaurina mūsų akiratį. Europoje ne taip, nes Europoje mes tai galime labai prašy pritaikyti, tačiau likusime pasaulyje visgi tas pritaikomumas mažėja ir pasirodo taip yra dėl to, kad mes sergame skirtingai kaip skirtingos rasės ir tautos ir dėl to diagnozuoti, gydyti ar užsimti prevenciją vienodai mes negalime. Taigi čia yra keletas statistikos. Juodaodžiai yra žinoma, jog serga 60% daugiau diabetų nei baltaodžiai, jie 3 kartus dažniau miršta nuo astmos, juodaodžiai vyrai 50% dažniau serga plaučių vėžiu, tai yra tik keletas statistikos tokios drastiškesnės ir baisesnės. Ir čia yra vienas pavyzdys, kaip afrikiečių genomai gali būti raktas gydyti aukštus cholesterolio kiekius. Ir aišku, tai irgi gali būti ateityje įmanoma, jeigu visgi bus perlipti visi nepasitikėjimai ir barjerai tarp šių rasių. Čia yra lentelė, kuri rodo JAV rasinę sudėtį. Tai aiškiai matome, jog dauguma gyventojų yra visgi europiečių kilmės. Tačiau likę 12% juodaodžių ir 5% azijiečių bei kitos tautinės mažumos vis tiek sudaro labai didelę gyventojų dalį, o pervertus į skaičius tai yra 66 milijonai gyventojų, kurie visgi negali irgi pasitikėti sveikatos švietimo sistema. Taigi, mano pagrindinis pavyzdys praeitais metais rašiniuose buvo cistinė fibrozė. Ir cistinė fibrozė yra autosominė recesyvinė liga, kuri yra ne tik brangi, bet ir labai trumpina gyvenimo trukmę ir kokybę mažina. Ir aišku, diagnozuoti cistinę fibrozę svarbiausia yra pirmus 6 savaitės gyvenimo, nes po šių 6 savaičių labai praktiškai dvigubėja plaučių ligų tikimybės. O tai yra pagrindinė priežastis, dėl ko cistinės fibrozės žmonės miršta. Tai iš pradžių 19 amžiuje cistinė fibrozė buvo diagnozuojama tiesiog pabučiuojant žmonėms kaktą ir jeigu būdavo suru, tai jis serga cistinė fibrozė. Tačiau jau 89 metais buvo išsiaiškinta, jog cistinė fibrozė beveik visada sukelia CFTR genų mutacijos. Ir 2 metais buvo pateikta pasaulinės sveikatos organizacijos duomenys, jog visoje Europoje to geno mutacija sukelia 95% cistinės fibrozės, tačiau buvo įtrauktos ir 2 Afrikos šalys, tai buvo Alžyras ir Pietų Afrikos Respublika. Duomenys šiek tiek ir skaičiai buvo mažesni, žinoma, tačiau jau tada buvo atpažinta šita liga ir Afrikoje. Ir čia yra duomenys konkrečios geno variacijos, kuris sukelia cistinę fibrozę. Ir yra žinoma, jog europiečiuose šita mutacija yra gerokai dažnesnė negu afrikiečiuose. Ir iš tikrųjų
afrikiečiai taip pat negauna tinkamo gydymo cistinės fibrozės atveju vien dėl to, jog, tarkime, medikai vis dar galvoja, jog europiečiuose tai yra gerokai dažnesnė liga ir dėl to neteisingai diagnozuoja cistinę fibrozę. Taip pat, aišku, yra 4 simptomai, kurie yra privalomi šiai ligai diagnozuoti, bet jie ne visą laiką būna akivaizdus, dėl to diagnozė taip pat negali būti tiksli. Ir aišku, šalia yra Afrikoje nemažai ligų, kurios gali būti panašios į šią ligą ir dėl to taip pat gyvenimo trukmė mažėja. Taigi yra aišku, kad genetinės variacijos skirtingose populiacijose skirtingai veikia tiek genotipą, tiek fenotipą ir iš tikrųjų labai daug žmonių nukenčia dėl to, kad tie duomenys yra labai siauri ir kol kas neišplėtoti. Todėl iš esmės, jeigu niekas toliau nesikeis, ta atskirtis ir skirtumo atotrūkis toliau didės. Ir aš asmeniškai jaučiuosi labai viltinga dėl tokių projektų kaip All of Us, nes jie po truputį keičia nusistovėjusią tvarką genomikoje. Ir aišku, yra 2 svarbus dalykai. Prieš tai paminėsiu variantą, kaip naudos pasidalymas būtų iš esmės labai pakeitė situaciją, kuri įvyko su Vertexo cistinės fibrozės vaistais vaikams. Jie buvo sukurti iš esmės dėl to, jog buvo naudojamas cistinės fibrozės sekoskaita, šitos ligos sekoskaita ir tie pacientai, kurie pasitarnavo šiem vaistam kurti, vėliau turėjo mokėti per metus $300,000, kad galėtų toliau gyventi visavertišką gyvenimą. Ir iš esmės yra 2 svarbus dalykai, tai yra didinti įvairovę ir dalintis nauda, nes tarkime Afrikoje tikrai retam yra prieinama sveikatos priežiūra ir todėl jeigu mes norime sekvenuoti afrikiečių genomus, mes turime juos įtraukti ir į resursų pasidalinimus ir į rezultatų pasidalinimus. Todėl privaloma dalintis nauda ir pasiekimais ir taip didinti sveikatos priežiūros prieinamumą. Ačiū. Dėkui labai Simonai, gal kas nors turi klausimų. Labai smagu pamatyti tą temą ir iš kitos pusės ir tikrai ne visada yra iškeliami klausimai tokie aktualūs. Dažnai būna tas nesusikalbėjimas tarp mokslininko. Mokslininkai gal ne visada moka paprastai prieiti prie visų bendrai plačiosios visuomenės paprastesniais žodžiais. Tai turėjau kviesti tolesniam pranešimui Vilniaus Žemynos gimnazijos biologijos mokytoja ekspertė daktarė Asta Navickaitė. Deja, gavau žinutę, kad dėl asmeninių priežasčių negalės sudalyvauti ir pateikė mokytoja laišką visiems, kurį aš bandysiu perskaityti. Tiesiog gal nebus taip vizualu, bet ką mokytoja norėjo pateikti, tai
Atsiprašau, gal tiesiog nebus pristatymas toks vizualus, bet kokį aš gavau, taip turiu tiesiog pabandyti jums ir pristatyti, nes tai vyko tik šį rytą, ne, tokių greitų pakeitimų nepavyksta padaryti. Tai mokytojos laiškas kreipimasis į konkurso dalyvius. Tai mėly DNR konkurso organizatoriai, dalyviai ir susirinkusieji apdovanojimų svečiai. Šiandien yra ypatinga diena, nes DNR molekulė švenčia savo gimtadienį. Ir tas ypatingumas dvigubas, nes balandžio 25 diena prieš 69 metus buvo atrasta DNR molekulė, o praėjus pusiai amžiaus mokslininkai pasaulį nustebino dar vieną džiugią žinią paskelbdami žmogaus genomo seką. O Lietuvos žmogaus genetikos draugijos dėka moksleiviams skirtas konkursas skaičiuoja jau 15 kartą, jau toks mažas jubiliejus. Esu dėkinga, kad šiais metais buvau pakviesta į DNR konkurso vertinimo komandą ir turėjau neeilinę progą panalizuoti pateiktus darbus. Prisipažinsiu, priimti kvietimą man buvo tikras iššūkis, nes šis konkursas nuo pat pradžių neša kokybės, mokslo populiarinimo, pažinimo ir galimybės jaunam žmogui išreikšti kūrybiškumo vėliavą. Turiu pripažinti, kad kiekvieną į konkursą pateiktą darbą peržiūrėjau 3 kartus. Pirminiam įspūdžiui susidaryti arba, kaip sakant, su jumis susipažinti, įvertinti ir įsigilinti į paruoštus projektus, ir galiausiai pasidžiaugti, kokie esate nuostabūs savo idėjų gausa, žaismingumu, vizualinės raiškos sprendimuose, nebijantis ieškoti, sieti jums žinomus kontekstus su naujais. Nuoširdžiai džiaugiuosi, kad beveik visos mano įžvalgos, pastebėjimai ir taškų įverčiai sutapo su kitų komisijos narių vertinimais. Žinoma, buvo ir diskusijų, pertikrinimo, detalesnio aiškinimosi, tačiau džiaugiuosi, kad šioje apdovanojimų šventėje dalyvaujate švęsdami jaunystę ir mokslo sintezės šventę. Vertindama darbą žinojau tik jūsų vardą ir pavardę. Tik kai kuriuose vienlapiuose buvo įvardinta mokykla arba klasė. Kitaip sakant, konkursiniam darbui galutinai iššifruoti buvo tik suvedus visų komisijos narių rezultatus. Nenuostabu, kad daugiausia tai yra 3 ir 4 gimnazijos klasių moksleiviai, tačiau labai noriu paraginti ateityje konkurse dalyvauti ir jaunuosius kolegas. Sprendimas būtų pasiūlyti šiais metais savirealizaciją perteikti vienlapyje. Vaizdo kūriniuose ir meniniuose projektuose buvo tikrai šauni. Kodėl taip yra, pabandysiu paaiškinti iš naujausio edukacinių sprendimo pozicijos. Tai mokytoja pateikia argumentus, tai pirmiausia yra teksto fragmentavimas. Pagal neuromokslininkus tai vienas iš būdų bent jau laikinai apgauti savo smegenis, kad nebus daug skaitimo. Fragmento pavadinimas, kuris yra kitoniškas, netikėtas ar pateikiantis klausimų, iš karto motyvuoja skaitytoją išsiaiškinti, ką autorius nori pasakyti ir padėti kartu sužinoti. Schemų, diagramų ir kitų vizualizacijų integravimas skatina budrumą ir motyvaciją. Taip pat veiksmingai palengvina informacijos suvokimą, būtent tai lakoniškai ir aiškiai siunčiama žinutė padeda lengviau suprasti teorinę medžiagą ir jos gylį. Mano minėtos įžvalgos ir padėkos už šios puikius sprendimus yra skiriamos darbų autoriams Sauliai Akavickytei, Dijai Burytei, Gabijai Kulbokaitei, Simonai Zelenkaitei, Elzai Trubilaitei ir Rokui Buržaičiui. Daryti tai, kas labiausiai patinka. Tiesiog leisti 100% savarankiškai realizuotis, tačiau kartu ir patyrinėti, aptarti, pareflektuoti, ieškoti atsakymų į klausimus. Toks įspūdis susidaro žiūrint Manvydo Pajausko ir Martyno Trumpiškio vaizdo kūrinius, panašus ir tuo pačiu skirtingi. Taip ir kartu yra puikus, nes skatina atnaujinti dėmesį, suteikia tam tikrą ritmiką, kuri padeda smegenims numatyti, kas tuoj bus. Tokiu būdu sumažindama galimą įtampą bei palikdama daugiau energijos tolesniam procesui. Drąsa pažvelgti situaciją kitomis akimis, žmogaus vidinių resursų bei savarankiškumo išlaisvinimas kitame kontekste. Bandymas sieti šiandieną su ateitimi, praeitimi, pastangos parodyti, kad esame nuolatinėme įgalinimo, refleksijos ir ugdymo atkaklume. Visą tai mačiau Agnės Gerulaitytės, Gabijos Štremeikytės, Kristupo Bendiko, Ievos Šimkonytės bei Lino Martinkėno projektuose.
Atsiverdami nuo savo kūrybiškumui, atsiveriame dievišką, neišsenkantį kūrybinį šaltinį, slypinti mumise ir mūsų gyvenimus. Citata iš Menininko kelias. Esminis klausimas, kaip DNR gali padėti mums nustatyti, atrasti senovės žmonių istoriją, atsakymas yra susikaupti į spalvą ir liniją. Žodinio žinojimo perorientavimas į kitą dimensiją buvo unikalus Martynos Dibornaitės, Gabijos Pamarnackaitės, Miglės Kuzminaitės ir Saulės Viskytės, būdas. Paprastume slypi unikalumas, ieškojimo pradžia, bet geras jausmas skaitant. Kai įterpiami įdomus faktai, daromos savotiškos įžvalgos, lyg diskusijoje dalyvautų ir kūrinio autorius, ir skaitytojas. Už tai labai dėkoju Betai Staikūnaitei ir Egliai Povilaitytei. Apibendrinama noriu pasakyti, kad dėrėtų drąsiai apsvarstyti, pavyzdžiui, kitais metais organizuoti respublikinę konferenciją DNR dienai paminėti arba suorganizuoti keliaujančios DNR projekto edukacinę parodą pamoką. Įsitikinusi, kad per 15 metų yra sukaupta tikrai gerų ir gražių darbų. Puoselėkime šį konkursą, džiaukimės turimų kūrybiškumų, mokslo sintezės lobynų. Nuoširdžiai sveikina ir siunčia linkėjimus daktarė Asta Navickaitė. Tai toks būtų trumpas laiškas. Deja, kartais negalima suplanuoti aplinkybių, tai bandėm perteikti, ką mūsų mokytoja norėjo pasakyti savo apibendrinimu šios temos. O toliau liko prieš paskutinę dalis mūsų renginio, tai kadangi vis dar esame šiek tiek užsidarę ir negalime taip laisvai pakviesti į ekskursijas, tai bandysime kviesti į virtualią ekskursiją mūsų 5 organizatorių. Tai pirmiausia, bandys prisistatyti Vilniaus universitetas ir jie pateikia kaip prisistatymą, tai yra trumpą filmuką, kurį bandysime ir perteikti. Atsiprašome. Kai bandėm, tai viskas veikė, su garsu buvo puikiai, dabar
University, one of the oldest known educational establishments in Central and Eastern Europe. No. It's much more exciting now. What do you mean by exciting? Well, exciting. Vilnius University offers the widest range of studies in humanities, as well as social, physical, biomedical, and technological sciences. Vilnius University has more than 2,000 academic staff members. Excuse me, who are you? I'm a professor. 312 of them are professors. 656 are researchers. And there are many students. Come on, let's see our faculties. We love research. Oops, sorry. We love physics. And this guy. What are they thinking about? Oh, philosophy. This is law. This is science. And this is a dancing banana. Businesses start here. Politics are discussed here. But math is the mother of all sciences. We need history to understand our past and medicine to improve our future. We speak your language. We are close by, and we never stop progressing. Who wants some history? Or, more precisely, did you know that? Fact 1, we got 5 million publications. Fact 2, and the first book of our nation. Fact 3, playing with laser creation. Fact 4, we start internet sensations. Fact 5, shooting satellites into space. Fact 6, learning languages with grace. Fact 7, meet Ventus, the royal cat. Fact 8, update your DNA or just chat. One day we'll get you to Mars, 'cause from here we go to the stars. Atsiprašom labai už techninius nesklandumus. Taip, Vilniaus universitetas norėjo prisistatyti jums kaip vienas iš, kadangi jūs esat paskutinių klasių moksleivių, tai kaip ir jūsų tokia mintis yra nukreiptos į tolimesnę kelią. Tai kitas norėtų prisistatyti organizatorius, tai yra Vilniaus universiteto medicinos fakultetas ir kviesime pristatyti, padėti Liną Kocienę. Prašau. Tai laba diena visiems. Iš tikrųjų nelengva užduotis po trumpo Vilniaus universiteto prisistatymo išsamiau pristatyti vieną iš padalinių. Bet prieš porą savaičių mūsų fakultete viešėjęs Vilniaus universiteto rektorius pasakė, kad esame tarsi universitetas universitete. Ir iš tikrųjų esame labai didelis, nes mūsų bendruomenė sudaro apie 5000 žmonių. Labai tarptautiškas. Nes beveik 20, gal net dabar jau viršinėjam 20% studentų yra iš užsienio atvykę studentai. Labai unikalus, nes vienintelis vykdome rezidentūros studijas, be to daugumai savo absolventų suteikiame ne tik išsilavinimą, bet ir profesiją. Ir nepriklausomai nuo to, kokias studijas jūs pasirinksite mūsų fakultete, jūs tapsite svarbia ir reikšminga sveikatos sektoriaus dalimi. Bet aš jūsų šiandien tikrai nevarginsiu nei istorija, nei skaičiais, nes iš tikrųjų visą tą jūs galite sėkmingai rasti internete. Aš noriu tiesiog pasakyti, kad medicinos fakultetas yra tarsi gyva, nuolatos besivystanti būtybė. Ir ją augina būtent jauni žmonės. Apie 700 pirmakursių kiekvienais metais praveria mūsų fakulteto duris. Ir priklausomai nuo pasirinktos studijų programos, jie 2, 4, 5 ar net 6 metus studijuoja medicinos fakultete. Jie ne tik studijuoja, jie faktiškai gyvena mūsų fakultete. Jie čia susiranda draugus, savo gyvenimo mokytojus, kuria bendrystę ir tų saitų nenutraukia visą gyvenimą.
nes daugelis iš jų po studijų renkasi rezidentūros studijas arba doktorantūros studijas, vėliau tęsia mokslinę karjerą, tampa gydytojais, ne tik gydytojais, specialistais, bet ir lektoriais, vėliau docentais, profesoriais ir ne patys to nejausdami pradeda mokyti jaunuosius kolegas. Taip mūsų fakultetas kasmet atsinaujina. Ir šiandien čia ateidama iš tikrųjų ruošiausi kalbėti mokinių auditorijai, todėl užėjau pas kolegės iš studijų skyriaus ir paklausiau, kai jos konsultuoja mokinius, iš tikrųjų kokie dažniausi klausimai kyla tiems, kurie planuoja rinktis studijas mūsų fakultete. Taigi, šiandien ir atsakysiu į 3 dažniausius klausimus. Pirmas. Kaip įstoti į medicinos fakultetą? Atsakymas čia pats paprasčiausias. Jums reikia mokytis. Gerai mokytis, gerai išlaikyti egzaminus ir mūsų durys jums tikrai bus atviros. Antras klausimas gerokai sudėtingesnis. Kaip teisingai pasirinkti studijų programą? Vienareikšmiško atsakymo nėra. Ko gero, reikia bandyti. Bet šitoj vietoj bandymas nėra pats geriausias sprendimas, nes turbūt kiekvienas nori iš karto priimti tą tobuliausią sprendimą. Man patiko viename interviu mūsų fakulteto dekano profesoriaus Algirdo Utkaus mintis, kad studijas medicinos fakultete reikėtų rinktis ne tik tai protu, bet ir širdimi. Ir iš tikrųjų, jeigu norite studijuoti bet kurią programą mūsų fakultete, turėtumėt gerai įvertinti, ar jūs gebėsite sunkiai dirbti ir ar jūs gebėsite visą save dovanoti kitiems žmonėms, kitų žmonių sveikatai, kitų žmonių gerovai. Na, o jei kalbant rimtai, tai iš tikrųjų Vilniaus universitetas daro viską, kad tie sprendimai dėl studijų būtų kuo paprastesni. Tai tikrai noriu pareklamuoti, kad jau po savaitės prasideda projektas Studentas vienai dienai. Ir tikrai labai rekomenduoju registruotis į visų fakultetų, ne tik medicinos, paskaitas, dalyvauti, išsibandyti, pasimatuoti kiekvieną fakultetą, kuris jūs domina. Galbūt tai suteiksim daugiau žinių ir daugiau informacijos. Ką daro mūsų fakultetas? Mes iš tikrųjų vykdome individualias konsultacijas. Ir jeigu jūs jau esate apsisprendę, kad norėtumėte studijuoti būtent medicinos fakultete, bet galbūt nesate tikri, kurią studijų programą rinktis, registruokitės asmeniniai konsultacijai. Jums tikrai atsakys į daugybę klausimų. Tačiau be abejo nepažadu, kad atsakys į tą vienintelį, kurią studijų programą pasirinkti. Na ir paskutinis klausimas, trečiasis. Kaip medicinos fakultetas atrodo iš vidaus? Anksčiau šitą klausimą užduodavo tik tai užsieniečiai. Kadangi, kaip jau minėjau, jų turime nedaug ir jie atvyksta pas mus iš svečių šalių, jie aišku labai domėdavosi, kaip mes atrodome. Tačiau pandemija viską pakeitė ir dabar vis dažniau ir iš lietuvių sulaukime tokio klausimo, kaipgi medicinos fakultetas atrodo iš vidaus. Tai tam mes ir parengėme tokį trumpą pristatymą, būtent norėdami parodyti mūsų patalpas, mūsų laboratorijas, mūsų auditorijas, vietas, kur galbūt ir jums jau nuo šio rugsėjo, o gal nuo kito teks studijuoti. Tai nepriklausomai nuo to, kokią iš mūsų siūlomų programų jūs pasirinksite, medicinos, odontologijos, farmacijos, ergoterapijos, kineziterapijos, optometrijos, slaugos, visuomenės sveikatos, bet kokiu atveju jūsų studijų pradžia bus šiuose patalpose. Na, o vėliau jūs kelsitės į klinikas, jūsų studijos vyks ligoninėse ir kitose sveikatos priežiūros įstaigose. Tai tiek norėjau pasakyti, o dabar kviečiu kartu pažiūrėti filmuką.
ką norėjau jums papasakoti ir parodyti. Ačiū uždėmesi. Ačiū labai Linai Kocieniai. O dabar norėčiau dar pakviesti prisistatyti trečiąjį organizatorių, tai yra Lietuvos mokslo akademija pristatyti, tai yra šitas ne tik pastatas, bet ir visa struktūra ir organizacija viduje. Ir kviečiu tą padaryti Lietuvos mokslo akademijos biologijos, medicinos ir geomokslų skyriaus pirmininko pavaduotoją, akademiką, profesorių, habilituotą daktarą Vaidutį Kučinską. Dar kartą leiskit jūs kreiptis. Mane privertė šiandien daug kartų pasisakyti, nes nežinau kodėl. Kitais metais tikiuosi, kad kitas pasisakys. Taigi, šiek tiek apie tai, kur jūs esate. Filmo aš neturiu, bet tiesiog parodysiu kelis paveiksliukus ir pabandysiu paaiškinti, kas čia per organizacija, ką mes čia veikiam. Taigi, pirmiausia, tai noriu pasakyti, kad įkurti mokslo akademiją tai buvo sena idėja ir jau daktaras Jonas Basanavičius kėlė tokią mintį, kad reikėtų Lietuvoje įkurti, bet tuo laiku buvo Lietuva carinės Rusijos okupuota ir aišku, Lietuvos tokios kaip šalies apskritai nebuvo. Tai buvo tiesiog tam tikra gubernija. Ir aišku, lietuviai, tie patriotai buvo kupini ryžto vis dėlto kelti lietuvybės idėjas ir galiausiai sukurti kokią tai struktūrą, kuri pateiktų daugiau žinių apie Lietuvą, lietuvius. Ir pats Basanavičius tyrinėjo lietuvių kilmę. Ir štai 1907 metais, balandžio 4 dieną, irgi balandžio mėnesį viskas, matot, vyksta, atgimsta gamta matyti, ir visi puola kažką tai daryti, kurt. Buvo įkurta Lietuvių mokslo draugija. Na, čia yra 12 metais, matote, Basanavičius sėdi centre ir sukurta ta draugija, kuri ilgą laiką veikė, pakol faktiškai ir buvo įkurta Lietuvos mokslo akademija. Štai čia jūs matote akademijos humanitarinių mokslų skyriaus posėdį 41-44 metais. Vaclovas Biržiška, Pranas Skardžius, Vincas Krėvė Mickevičius, Mykolas Biržiška, Vincas Mykolaitis Putinas. Na, pagal šiandien galiuojantį Lietuvos mokslo akademijos statutą, mokslo akademijoje gali būti 120 tikrųjų narių, nedaugiau. Reiškia, šiuo metu yra 113. Na, dažniausiai dėl to, kad yra paskelbiami nauji rinkimai ir nepavyksta suformuoti, niekad faktiškai turbūt nežinau, ar buvo pavykę kada nors pasiekti 120 narių. Sulaukus 75 metų, tokiems seniem kaip aš, reiškia, jau tenka tapti emeritais. Taigi emeritų šiandien mes turime 58. Aišku, tas skaičius visą laiką keičiasi, nes kiekvieną mėnesį gali atsirasti naujas žmogus, kuris pasiekia tą amžių ir jis automatiškai tampa emeritu. Na ir aišku, yra renkami žymūs užsienio mokslininkai, savo veikla susiję su Lietuva. Tai jau yra ne lietuviai, o aišku, gali būti ir lietuviškos kilmės,
bet dažniausiai tai yra kitų šalių įvairūs mokslininkai. Ir jų šitų narių skaičius yra neribojamas. Čia jūs matote šitoje, kaip tik salėje vyksta Lietuvos mokslo akademijos narių visuotinis susirinkimas ir vyksta rinkimai, tikrojo nario ir užsienio narių rinkimai. Akademijai vadovauja 4 metų laikotarpiui Lietuvos mokslo akademijos prezidiumo nariai. Čia yra 9 asmenys. Na ir jau jūs šiandien iš jų 2 matėte, tai akademijos prezidentą fiziką akademiką Jūrą Banį ir akademiką profesorių Vilniaus universiteto rektorių Rimvydą Petrauską. Reiškia, yra prezidentas ir viceprezidentas akademikas Zenonas Dapkevičius. Jisai yra žemės ūkio mokslo atstovas. Na ir mūsų skyriaus pirmininkas šiuo metu, iki šių metų buvau aš skyriaus pirmininkas, bet jau, taip sakant, sulaukus tam tikro amžiaus, nutariau, kad užtenka man dirbti, reikia ir pailsėti. Taigi dabar yra išrinktas akademikas Limas Kupčinskas, gastroenterologas iš LSMU. Na, kokia veikla? Tai veikla, akademijos mokslo veikla dažniausiai yra susijusi su įvairių premijų, stipendijų, grantų teikimais. Reiškia, tie žmonės, kurie priklauso akademijai, jie nebūtinai tikrieji nariai, gali būti ir emeritai, tie, kurie jau su vyresnio amžiaus dalyvauja vertindami jūsų darbus. Tie darbai yra patys įvairiausi, nuo studentų, jaunųjų mokslininkų, kuriuos aš tuoj parodysiu, reiškia iki Lietuvos mokslo premijų. Lietuvos mokslo premija yra, štai čia aš pateikiu nuotrauką šių metų mokslo premijos laureatų, čia yra kartu su švietimo, mokslo ir sporto ministrė ir akademijos prezidentu ir Lietuvos mokslo premijos komiteto pirmininku akademiku Baniu. Reiškia, kiekvienais metais tam tikroje srityje skiriama 1 arba 2 premijos. Na tai yra maždaug 15 metų darbas, jį gali pateikti vienas asmuo ar kelių asmenų grupė. Aišku, nereiškia, kad jūs galite pateikti bet kokį darbą ir jisai tikrai laimės. Tai, aišku, reikalavimai yra labai dideli. Ir, aišku, pagrindinis kriterijus yra mokslo publikacijos. Mokslo publikacijos tai nėra tas straipsnis, kuriuos jį parašėte į laikraštį ar dar kur nors, į kokį žurnalą, kaip kad Žmonės ar panašiai. Tokie darbai, aišku, nėra tinkami. Dažniausiai pageidaujama, kad būtų pagrindiniuose mokslo žurnaluose. Na, tarkim, kadangi čia matot, ir aš esu su kolegomis, profesorius Sutkus ir keletas kitų mano kolegų, kurie šiemet taip pat buvom apdovanoti šią mokslo premiją. Tai aišku, bent dalis straipsnių, kurie buvo pateikta mokslo premijų komitetui, buvo atspausdinti žurnaluose Nature ir Science. Tai yra pačio aukščiausio reitingo žurnalai. Kita vertus, dar reikia pasakyti būsimiem jauniem mokslininkam, kad Lietuvoje biomedicinos mokslo srityje užskaitomi tik tokie straipsniai, kurie yra tam tikram sąraše. Tai yra pagrindiniai pasaulio moksliniai žurnalai. Lietuvoje dėja tokių žurnalų
kurie būtų tinkamai vertinami, nėra. Nėra leidžiama, tiesiog jie nesugeba patekti į tą sąrašą. Yra jau dabar bandymų, vėliau aš parodysiu, kurie jau yra arba pirmuose etapuose, arba pakeliui į tą sąrašą. Tai yra tikrai sunkus uždavinys ir sunkiai įgyvendinamas. Aišku, kad garbė yra duoda ir pinigų. Galit nusipirkti automobilį. Mercedesą neišeis, aišku. Taigi, tarptų premijų pagal savo svarbą kita grupė premijų tai yra vardinės premijos. Tai yra 19 vardinių premijų. Ir kadangi mes esam biomedicinos mokslų srities, tai čia yra dalinai Juozo Dalinkevičiaus, tai yra geomokslai, Tado Ivanausko gamtosauga, Vlado Lašo medicina ir Pranciškaus Šivickio biologija. Aišku, ir visos kitos nuo humanitarinių mokslų iki technikos mokslų. Kasmet Lietuvos mokslo akademija skiria 10 premijų jauniesiems mokslininkams ir doktorantams, bei 15 premijų mokslinius tyrimus atliekantiems aukštųjų mokyklų studentams. Reiškia, jau studentas būdamas gali aplikuoti ir gauti grantą savo moksliniam tyrimam. Štai čia yra nuotrauka jaunųjų mokslininkų stipendijų konkurso nugalėtojai 19-20 metų. Kaip minėjau, Lietuvoje leidžiama ir Lietuvos mokslo akademija leidžia arba viena, arba kartu su kitom įstaigom leidžia žurnalus, kurie norėtų būti tame sąraše. Deja, čia reiškia iš šitų žurnalų, neįžiūriu gerai. Tai tik yra Lietuvos fizikos. Fizikos žurnalas, taip reiškia, yra tame sąraše. Kiti šitie žurnalai į tą sąrašą nepatenka. Taip yra vadinamas VOS arba įsi sąrašo žurnalai. Reiškia, jeigu jūs parašysit į tą bet kurį iš tų žurnalų, tai tas straipsnis, gerai, bet nepakanka. Kaip matematikų, jūs žinot, yra pakankama ir būtina sąlyga, kad kažkas tai įvyktų, ar ką nors galėtumėte spręsti, kokį tai uždavinį. Taip. Lietuvos mokslo akademija organizuoja įvairias konferencijas, pristatymus ir taip toliau. Pradedant nuo tarptautinių konferencijų, tai tarkim, čia pavaizduota nuotraukoje konferencija, tarptautinė konferencija, kaip matote, skirta genetikai. Ir tai buvo Baltijos šalių konferencija šioje akademijoje. Leidžiama mokslo populiarinimo knygų serija. Paskutiniais metais čia buvo išleista keletas knygų. Tai Valiulio, akademiko Valiulio medžiagų technologijų istorinė raida, Jono Grigo pažinimo šaknys ir vaisiai, Romualdo Karazijos šiuolaikinė fizika smalsiems ir Rūtos Dubokienės alergijos labirintais. Čia jūs tų knygų, jeigu pageidaujate, galite gauti akademijoje visas tas mano
dabar išleistas knygas arba ir anksčiau išleistas knygas. Na, kiekvienais metais vyksta mokslo populiarinimo festivalis, kuris vadinasi Erdvėlaivė Žemė, ir čia vyksta rugsėjo mėnesį. Šiais metais taip pat vyks rugsėjo mėnesį įvairiuose Lietuvos vietose, mokyklose, universitetuose minėtas festivalis. Daugelis moksleivių dalyvauja ir taip pat jau daugybę metų festivalis vadovaujamas daktaro Rolando Maskuliūno sėkmingai vykdo šitą veiklą. Na, visos tos veiklos vienaip ar kitaip yra susijęs su atskirais skyriais. Ir šiuo momentu čia akademijoje yra 5 skyriai. Tai yra humanitarinių ir socialinių mokslų skyrius, matematikos, fizikos ir chemijos mokslų skyrius, na, mūsų skyrius, tai yra biologijos, medicinos ir geomokslų skyrius, žemės ūkio ir miškų mokslų skyrius ir technikos mokslų skyrius. Aišku, vertinant veiklą akademijos yra skaičiuojama, kiek žmonės prirašė monografijų, straipsnių ir aišku, kiek iš tų straipsnių yra užsienio leidiniuose ir būtent tame sąraše. Na, skyrių dydžiai, tikrųjų narių skyrių dydžiai yra skirtingi šiek tiek ir dėl to, aišku, tie rezultatai taip pat yra skirtingi. Na, mūsų ir matematikos, fizikos ir chemijos skyriai yra didžiausia šioje akademijoje. Čia yra humanitarinių ir socialinių mokslų skyriaus nuotrauka, buvęs pirmininkas, akademikas Kaunas, dabar jau irgi, kadangi šiais metais pasikeitė visa akademijos struktūra, tai reiškia dar yra čia nuotraukos senesnės. Matematikos, fizikos, chemijos mokslų skyrius, akademikas Valkūnas, pirmininkas. Žemės ūkio ir miškų mokslo skyrius, čia naujas pirmininkas išrinktas, akademikas Stanys. Buvo prieš tai akademikas Dabkevičius. Technikos mokslo skyrius, tai buvo akademikas Žintelis, dabar naujas išrinktas, akademikas Zemyda, kompiuteristas, taip sakant. Na ir mūsų skyrius, čia tik keli žmonės, čia nusifotografavę vasarą, kadangi buvo pandemija, tai mažai buvo dalyvavusių, čia esu aš kaip skyriaus pirmininkas dar tada ir akademikas Kupčinskas. Pavardė panaši, bet viena raidė skiriasi. Iš viso yra 59 nariai, faktiškai yra 29 tikrieji, buvo pereitais metais 27 tikrieji nariai, dabar yra 29 tikrieji nariai, na, nariai emeritai ir užsienio nariai. Mūsų skyriuje yra 4 sekcijos, tai yra bendrosios biologijos mokslų sekcija, pirmininkas akademikas Žalakevičius, biofizinių mokslų sekcija, tai faktiškai yra biochemija, biofizika, bioinformatika. Čia pirmininkas yra akademikas Asnauskas, buvęs biotechnologijos instituto direktorius ilgametis. Medicinos ir sveikatos mokslų sekcija pirmininkė akademikė Dubokienė ir geomokslų sekcija pirmininkė Jūratė Kriaučiūnienė iš Kauno Lietuvos energetikos instituto. Na, taip pat prie skyrių veikia įvairios, gali veikti, galima įkurti, jeigu turi kas tokią mintį iš akademikų, aišku, įkurti kokią nors komisiją ar
reikalingiem uždaviniams spręsti. Tai 20 metais buvo įkurta kvalifikuoto COVID-19 infekcijos vertinimo, komentavimo ir naujausių žinių skleidimo komisija. Nuo šių metų balandžio 5 dienos, vėlgi balandžio mėnesį, akademikė Aurelija Žvirblienė. Na, kaip jau minėjau, mes turime kiekvienas skyrius užsienio narius ir štai čia įvyko pereitais metais mūsų posėdis kartu su užsienio nariais. Tai, kaip mes pavadinom, nuo Tokijo iki Reikjaviko, kadangi užsienio nariai, būtent vienas buvo Tokijo universitete, kitas Reikjaviko universitete, tai jie, reiškia, čia dalyvavo mūsų posėdį, aišku, ne tik jie, bet ir kiti, kurie yra užsienio nariai. Na, taip pat yra akademija sudariusi sutartį su įvairiomis Lietuvos savivaldybėmis. Na, jeigu jūs pažiūrėsite akademijos tinklalapį, tai šį mėnesį turi įvykti posėdis su Ignalinos savivaldybės susitikimas. Čia mes esame posėdyje šičia akademijoje su Lenkijos lietuvių bendruomenė ir Punsko valsčiaus atstovais, su kuriais taip pat buvo pasirašyta sutartis. Kiekvienais metais vyksta nuotolinis konferencijos Lietuvos mokytojam, biologijos mokytojam, ir čia tie biologijos mokytojai, nežinau, kiek jūsų čia yra, bet gal yra, kita vertus gal mato nuotoliniu būdu, tai kviečiame registruotis, nes jau šiandien kaip tik mane informavo tik, kad šita konferencija Lietuvos mokytojams vyks lapkričio 4 dieną. Taigi galite registruotis ir mes nuspręsim, kokią temą. Aišku, jūs pasiūlot patys tas temas, kurias jūs norit. Ir mes paskiau parenkam lektorius atitinkamai, kurie pristato jūs dominantį klausimą. Praeitais metais buvo skirta konferencija COVID-19 pacientai, testai ir skiepai. Taip sakant, kadangi skiepytis ne visi nori, jiem geriau numirti negu skiepytis, tai leidom paaiškinti, kuriuo greičiau būdu tai galima pasiekti. Na, kaip vienas iš renginių yra mūsų skyriaus, tai jau minėta ir šiandien vykstanti DNR diena Lietuvoje, čia 21 metais. Taip pat vyksta įvairūs atskirų tokių draugijų posėdžiai ir konferencijos. Čia noriu parodyti, kad yra kaip tik mūsų jaunosios akademijos pirmininkas, Lietuvos mokslo akademijos, jaunosios akademijos pirmininkas daktaras Vaidas Palinauskas. Kiekvienais metais vyksta jaunųjų mokslininkų šios srities biomedicinos mokslų krypties jaunųjų mokslininkų konferencija. Paprastai vyksta metų gale, lapkričio arba gruodžio mėnesį. Konferencija vadinasi Bioateitis – gamtos ir gyvybės mokslų perspektyvos. Na, pereitais metais vyko lapkričio 25 dieną Lietuvos sveikatos mokslų universitete. Kiekvienas jaunasis mokslininkas pristato savo darbą, vėliau geriausi darbai yra premijuojami. Štai čia kaip tik mes ir stovim Kaune ant laiptų ir čia visi prizininkai priekiniai eilė, kurie gavo premijas. Tame tarpe ir mūsų medicinos genetikos doktorantė, kuri gavo premiją už savo darbą.
Na, kaip jau minėjau, yra įsteigta Lietuvos mokslo akademijos jaunoji akademija. Jinai buvo įsteigta 18 metais ir šitoje akademijoje yra 40 narių, maksimum gali būti 40 narių. Ir tie nariai, kaip matot, negali būti vyresni kaip 40 metų ir negali būti įgyję mokslinį laipsnį anksčiau nei prieš 10 metų. Na, čia jų posėdis, kuris irgi vyko Santakos slėnio naujausių farmacijos ir sveikatos technologijų centre. Taigi, linkiu jum pasirinkti mokslininko kelią galbūt ateityje. Čia aš kaip genetikas noriu pasakyti tiek, kad mokslo galbūt reikia, tai neturi būti koks nors priverstinis veiksmas, tai turi būti jums įdomu, jūs turite domėtis šitą sritim ir tai turi būti, manau, daugiau gyvenimo būdas negu koks nors priverstinis darbas. Jeigu jums mokslas yra priverstinis darbas, jūs nėra to vidinės traukos šitai sričiai, tai geriau to ir nedaryti, nes rezultatai, aišku, tikėtina bus prasti. Dėl to, aišku, geriausiai įsitirti savo genomą ir pažiūrėti, ar ten yra toks geno variantas, kuris skatins jūs užsiimti mokslu, bet kol kas mes tokių testų neturim, tai šiek tiek problema, bet galbūt pasiūlysit projektą, kuris leis jum, reiškia, atrasti tuos genus, kurie yra susiję būtent su šituo objektu. Linkiu jum ir toliau sėkmingai mokytis, siekti gerų rezultatų. Jūsų moksleivių pagrindinis tikslas, aišku, yra gerai mokytis ir linksmai leis laiką, o mokytojams, kurie jūs moko, linkiu sėkmės auklėjant jaunąją kartą, nes ne visuomet tai paprasta. Aš pats daugelį metų dirbęs medicinos fakultete, jau dabar seniai nedirbu kaip dėstytojas, bet vis tiek žinau, kad tai nėra paprasta, nes tie jaunieji mokslininkai atėję į pirmą kursą, jau jie galvoja, kad viską žino ir būna sunku, taip sakant, įtikinti, kad jie ne viską dar žino, dar reikia kai ką ir pasimokyti. Tai aš labai puikiai suprantu mokytojus, kurie atiduoda savo žinias, savo, taip sakant, entuziazmą, savo laisvalaikį, skirdami mokiniam ir taip pat DNR dienai, padėdami jums rašyti tuos kūrinius, kuriuos pateikėt šiam konkursui. Sėkmės jums. Ačiū labai už išsamų pristatymą. Ir dabar norėčiau paprašyti pristatyti, tai yra Thermo Fisher Scientific Baltics, tai yra talentų pritraukimo vadovė, daktarė Eglė Mažytė. Prašau. Ačiū labai. Labą dieną. Aš esu daktarė Eglė Mažeikė ir šiandien aš labai džiaugiuosi būdama čia ir iš tiesų labai noriu padėkoti mūsų įmonės Thermo Fisher Scientific vardu organizatoriams šito renginio, nes tai unikalus renginys, kur vienoj vietoj susitinka ir moksleiviai, ir mokytojai, ir universitetų bendruomenės, ir verslas. Tai iš tiesų labai smagu būti čia kartu su jumis visais. Na ir keliaujam į virtualią ekskursiją po Thermo Fisherį. Tai Thermo Fisher Scientific tai yra įmonė pasaulinės lyderis, kuris dirba
kuria ir gamina produktus mokslui. Tai reiškia, kad mūsų klientai yra mokslininkai, tie žmonės, kurie kuria naujoves, kuria naujas technologijas ir būtent jie yra tie mūsų klientai, kuriems mes kuriam ir kuriems mes dirbam. Ir mūsų įmonė iš tiesų yra visame pasaulyje. Mes turime darbuotojų tiek abiejose Amerikose, Šiaurės ir Pietų, ir Europoje, ir Azijoje. Ir visoje įmonėje dirba virš 100 000 darbuotojų. Ir mūsų įmonės misija yra padėti mūsų klientams padaryti pasaulį sveikesniu, švaresniu ir saugesniu. Tai kągi ta misija iš tiesų reiškia ir kaip mes prie to saugesnio, švaresnio pasaulio prisidedame. Šitoj skaidriai aš rodau kelis mūsų produktus, kurie paskutiniais metais, kai mes kovojom su COVID pandemija, buvo ypatingai svarbus. Tai yra, mes gaminame reagentus, kurie yra naudojami ir buvo naudojami ir yra naudojami COVID viruso nustatymui. Ir taip pat reagentus, kurie yra naudojami mRNR vakcinų gamybai. Tai yra įvairūs rinkiniai, tirpalai, kurie skirti RNR išgryninimui, tai įvairūs reagentai skirti PGR-ui atlikti, kai yra nustatomas virusas, ir nukleotidai, fermentai, kurie naudojami būtent mRNR vakcinų gamybai. Ir kai aš tai pasakoju, tai aš vardinu tik tai tuos produktus, kurie yra gaminami Vilniuje, ne visame Thermo Fisheryje. Visame Thermo Fisheryje mes turime ir daugiau produktų kaip instrumentų ir panašiai. Čia yra tai, ką gaminame Lietuvoje, Vilniuje. Ir Vilniuje mūsų įmonė yra maždaug už 10 kilometrų nuo čia, Vilniaus pakrašty, ir gal kartais važiuojant į Trakus ir matot raudoną mūsų užrašą. Įmonėje dirba jau netoli 2000 darbuotojų. Ir virš 200 iš jų yra mokslininkai. Tai iš tiesų galim didžiuotis, kad turim tokį didelį mokslinių tyrimų centrą Lietuvoje būtent. Ar čia jūs matot mūsų Thermo Fisherio miestelį iš paukščio skrydžio ir vienetukų pažymėtas pastatas yra mūsų pagrindinis, būtent jį važiuojant į Trakus galite pamatyti. Jame yra įsikūrusi administracija, jame taip pat yra mūsų mokslo centras ir logistika. Tai reiškia, iš šio pastato išvažiuoja produktai į visą pasaulį. Dvietukų ir trejetukų pažymėti yra mūsų pagrindiniai gamybos pastatai, kur didžioji dalis produktų yra gaminama. Ketvertukas yra pastatas, kuriame yra ypatingos švaros sąlygos ir gaminami tam tikri terapiniai produktai. Ir penketas tai yra mūsų naujausias pastatas, kurį vadinam Snedeckio pastatu, kuris prieš gerus metus buvo pastatytas ir jisai buvo pastatytas labai greitai ir būtent tam, kad galėtumėm gaminti komponentus vakcinų gamybai. Taigi į tą Snedeckio korpusą ir užeikime dabar pasižiūrėti. Taigi, mėly moksleiviai, tos žmonės, kuriuos matėte filmuke ir kurie dirba įmonėje, tai iš tiesų prieš keletą metų jie
sėdėjo mokyklos suoluose, tuose pačiuose Lietuvos mokyklos suoluose, kuriuose dabar jūs sėdite. Ir mėly mokytojai ir dėstytojai, ačiū Jums, kad paruošėte tokios aukštos kvalifikacijos mokslininkus Lietuvoje. Na ir virtualią kelionę baigiu ir noriu pasidžiaugti, kad COVID-ui traukiantis mes irgi grįžtam į tokius gyvą bendravimą ir iš tiesų jau mielai dalyvaujam universitetų renginiuose ir mugėse. Ir nuo rugsėjo jau planuojam, kad galėsim priimti ir į tikras ekskursijas vėl pas save įmonėje, tai visus norinčius visada mielai kviečiame. Dėkui ir iki pasimatymo. Ačiū labai Eglė už pristatymą. Labai būna smalsu pamatyti tai, kur ne visada galima ir patekti, tikriausiai ir darbuotojai, ir tai ne visi tikriausiai gali patekti. Tai visai smalsu žvilgti, kaip ten viskas vyksta. Ir dabar dar pristatysim, atstovo nebus, bet jungsime vaizdo kūrinį, tai yra pristatysim 5 mūsų organizatorių, tai yra Northway Biotech. Northway Biotech. Matysite. Northway Biotech is a global end-to-end biopharmaceutical contract development and manufacturing organization established in 2004 with a biomanufacturing facility in the heart of Europe, Vilnius, Lithuania, and a recently opened biomanufacturing site in Waltham, a part of the booming biotech hub in the greater Boston area. Our flexible facilities with identical state-of-the-art equipment, combined with our decade-spanning expertise, enable us to efficiently advance our customers' biologics from concept to CGMP production, all under one roof. By following Northway Biotech's core values, our team of more than 200 professionals is deeply invested in providing high-quality, world-class services with great flexibility and responsiveness, backed by a strong foundation in science and technological innovation. Our ability to fulfill promises and build a collaborative relationship with clients is why our company is our customer's partner of choice. Establishing a sustainable process suitable for GMP clinical and commercial manufacturing begins with cell line development. We work with our clients to determine the best approach to achieve the desired product profile by developing high-performance cell lines. To support your long-term manufacturing needs, Northway Biotech offers CGMP master and working cell banking services according to ICH. We store a portion of our clients' MCBs and WCBs off-site under CGMP conditions for risk mitigation. At Northway Biotech, we have a long and successful history of developing processes that facilitate efficient and scalable production. Our process development labs are staffed by experts working together to determine the optimal path for the development of your product. Our integrated upstream and downstream processes provide enhanced efficiency and reduced risk. We develop customized purification processes for each therapeutic protein to facilitate a high production yield. This tailored approach, combined with experiment design, high-throughput assays, and automated screening platforms, enables us to offer accelerated development timelines for clients. We also offer formulation development services for liquid and lyophilized drug products in vials or pre-filled syringes. We have full analytical capabilities for process development, characterization, comparability, and quality control. We employ various advanced techniques, including cell-based assays, in order to analyze the physicochemical and biological characteristics of expressed proteins. Our analytical work is conducted in-house, allowing us to characterize, monitor, and optimize the quality attributes of your product across all stages of development. Our quality control departments ensure that all in-process and finished biopharmaceutical products meet predefined criteria for physicochemical and biological characteristics. The departments conduct method implementation, qualification, and validation, as well as managing real-time accelerated and stressed stability programs to ensure CGMP compliance.
Using Northway Biotech's pharmaceutical manufacturing platform, we can rapidly scale manufacturing capabilities, shorten supply chains, accelerate the availability of emerging therapies, and reduce the risk of pharmaceutical shortages. Our flexible capacity and equipment trains, combined with our agile, collaborative approach, gives us the ability to scale your product up from pilot batch to clinical and commercial quantities and accelerate your time to market. We offer single-use equipment, and all microbial and mammalian upstream activity is conducted on separate manufacturing lines. Northway Biotech supports the full biopharmaceutical value chain by offering aseptic fill finish services. We manufacture liquid and lyophilized sterile drug products in vials or pre-filled syringes according to EMA and FDA requirements in a Grade A environment. Our long track record of successful inspections by regulatory authorities and international clients highlights the robustness of our quality assurance program. Our regulatory affairs experts compile and review all of the necessary data and documentation for regulatory CMC submissions to ensure products comply with applicable regulations. We are a team that is inspired by the meaning of our work, which is to contribute to the improvement of global healthcare. By providing the highest quality service and keeping our commitments, we ensure long-term customer trust. Whether we've collaborated on the development of your product from the start or are manufacturing a drug product after a technology transfer, we have the flexibility, infrastructure, and expertise to adapt our processes to your project's unique needs. Matėte Northway Biotech prisistatymą. Taip pat dar norėtume pakviesti, domėtis, tai yra Vilniaus universiteto medicinos fakulteto žmogaus ir medicininės genetikos katedros studijų programa magistrantūros, tai yra medicininė genetika, ir bus trumpas pristatymas, kaip mes ją aktyviname ir kaip kviečiame kokie net yra atskiri renginiai skirti tiesiog paraginti, pasidomėti, ją galite stoti, kadangi tai yra magistrantūros studijų programa, ją galite stoti, baigę bakalauro studijas, kitų dalykų bakalauro studijas, tai vienas iš renginių tai yra medicinės genetikos savaitė. Ir šita savaitė jau yra minima 2 metus. Tai yra iniciatyva, prie kurios prisidedame kartu ir mes, tai yra Lietuvos žmogaus genetikos draugija, kuri yra viena iš organizatorių, taip pat ir DNR dienos, ir taip pat Vilniaus universiteto bendruomenė, ir šio renginio idėjos autorius yra Amerikos medicinės genetikos ir genomikos kolegija, geriau kartais žinoma trumpiniu ACMG, renginių ciklas yra skirtas viešinti ir skatinti pažinti medicinės genetikos srityje dirbančių specialistų profesinę veiklą ir svarbą visuomenėje. Ir šių metų tokia programa buvo, kuri buvo, tai yra visa savaitė ir kiekvieną dieną buvo kažkokį tai renginį ir tas renginius galima pasiekti, kaip čia domėtis, matyti jų mūsų ir žmogaus medicinės genetikos katedros tinklalapyje, taip pat ir Facebook paskyroje. Stengiamės būti aktyvūs ir matomi ir kviečiame sekti. Ir vienas iš renginio buvo dalių, tai buvo projektas DNR grandinės pažinimo, tai tame projekte sudalyvavo mūsų kolegos, bendradarbiai, kaip jie tą idėją patys atpažino savo aplinkoje. Ir mus galite mūsų naujienas sekti, tai yra Vilniaus universiteto medicinos fakulteto tinklalapyje ir tuo pačiu mūsų žmogaus medicinės genetikos katedros Facebook paskyroje. Tai šitą dalį apie mūsų organizatorių prisistatymą baigiam ir tada prasideda tikriausiai, nežinau, gal smagiausia dalis, įdomiausia, laukiamiausia dalis, tai yra mūsų apdovanojimai, šito konkurso apdovanojimai.
Tai viskas išjungta, kol pasiūs. Kažkas iš dalyvių gal. Dalyviai norėjo įsijungti į mūsų renginį. Taip, tai pereisim prie apdovanojimų. Kadangi mes turime daugybę organizatorių, tai šitas renginys neturi vieno konkretaus apdovanojimo, kiekvienas organizatorius prisidedantis steigia savo ir kiekvieną apdovanojimą kviesiu pristatyti vis kitą žmogų. Pradedam šitą dalį. Tai kokie mūsų yra apdovanojimai, tai yra viena iš organizatorių, tai yra Lietuvos žmogaus genetikos draugijos premija, taip pat yra Vilniaus universiteto rektoriaus premija, kurią jau gavo Gabija, kuri jau buvo įteikta, taip pat yra Vilniaus universiteto medicinos fakulteto dekano premija, Lietuvos mokslo akademijos prezidento premija, yra taip pat Thermo Fisher Scientific Baltics premija, taip pat įteikė premiją ir Norfolk Biotech ir Lietuvos Respublikos, atsiprašau, čia dar likus ir klaida, yra Švietimo, mokslo ir sporto ministerijos premija. Tai pradėsim nuo Lietuvos žmogaus genetikos draugijos premijos, tai kurią kviečiu įteikti. Tai trečią kartą tikriausiai kviesime į sceną, tai yra Lietuvos mokslo akademijos biologijos, medicinos ir geomokslų skyriaus pirmininko pavaduotoja, akademiko, profesorių, habilituotą daktarą Vaidutį Kučinską. Prašau. Taip, man tenka tikrai maloni pareiga įteikti premiją ir padėkos raštą ir Lietuvos žmogaus genetikos draugijos premija ir padėkos raštas skiriamas Vilniaus licėjaus mokiniai Simonai Zelionkaitei. Taip. Už darbą, kaip DNR gali padėti nustatyti, atrasti senovės žmonių istoriją. Taip pat yra skiriamas padėkos raštas mokytojai Aistei Drabininkaitei. Be mokytojų nebūtų ir mokinių, arba be mokinių nebūtų ir mokytojų. Labai ačiū už gerą vadovavimą. Ačiū. Kita premija, tai jau ją girdėjome, tai tiesiog dar kartą pasidžiaugsime, tai Vilniaus universiteto rektoriaus premija, kurią teikia akademikas profesorius daktaras Rimvydas Petrauskas, tai buvo Gabija Kulbokaitė, galima dar kartą pasveikinti Gabiją. Gabija atstovavo Elektrėnų Versmės gimnaziją ir jai darbą padėjo ruošti Paulius Sungaila. Toliau teiksime tai Vilniaus universiteto medicinos fakulteto dekano premiją ir šią premiją teiks fakulteto dekanas, profesorius, mokslų daktaras Algirdas Utkus.
Tai man didelė garbė padėkos raštą ir premiją įteikti Vytauto didžiojo universiteto Rasos gimnazijos 4 klasės mokiniui Martynui Trumpiškiui už vaizdo kūrinį, kaip DNR gali padėti nustatyti senovės žmonių istoriją. Taigi sveikiname Martyną už šį darbą. Kiek žinau, Martynas negalėjo dalyvauti, bet dovana yra, tai tikrai mes jam perduosime šią dovaną. Ir taip pat noriu padėkoti be abejo ir vadoviai šio darbo, tai yra gerbiamai Jolantai Martinonienei, kuriai taip pat yra skiriamas padėkos raštas bei dovanėlė nuo medicinos fakulteto. Ačiū labai. Apmaudu kartais, kad negali konkurso nugalėtojai dalyvauti, tikrai labai smagus ir džiugi dalis renginio. Kita premija tai yra Lietuvos mokslo akademijos prezidento premija. Ją turėjo teikti akademijos prezidentas, akademikas profesorius habilituotas daktaras Jūras Banys, dėja dėl susiklosčiusių aplinkybių įteikti negalės, bet mes paskelbsim nugalėtojai ir prizas ir apdovanojimai tikrai pasieks nugalėtoją. Tai prezidento premiją gauna šiemet Kristupas Bendikas ir Skuodo Pranciškaus Žadeikio gimnazijos. Taip, Irena Kondratienė. Gal gali bent ateiti, jeigu yra, tai pasirodyti. Kita premija tai yra mūsų organizatorių, bendra organizatorių, tai yra Thermo Fisher Scientific Baltics premija, ją teiks jau mūsų scenoje matyta, tai yra talentų pritraukimo vadovė daktarė Eglė Mažeikė. Jo. Taip, tai Thermo Fisherio prizas keliauja Vilniaus Užupio gimnazijos 11 klasės moksleivės Ievos Šimokonytės rašiniui 22 metų DNR dienos konkurse. Jisai buvo pripažintas pas mus geriausiu ir jai yra skiriamas specialus Thermo Fisher prizas, tai yra iPadas. Ir kartu, žinoma, kviečiame mokytoją Renatą Bakštytę. Kita premija, tai yra taip pat mūsų bendra organizatorių, tai kurie buvo ir prisistatymas, tai yra Norfai Biotech premija. Atstovo dėja šiandien neturime, bet kaip ir pažadėjo, ir regis ir laimėtojas, ne, šiuo metu šiame renginyje nėra, tačiau kartu pasidžiaugsime ir prizas, ir padėka tikrai pasieks. Tai Norfai Biotech premiją laimėjo Agnė Gerulaitytė iš Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos. Tai sveikinam Agnę. Ir Agnės pateikto darbo vadovė buvo Janina Ašutaitytė. Tada kviesime taip į premijas teikti, tai yra Lietuvos Respublikos švietimo mokslo ir sporto ministerijos premijas teikti, tai Lietuvos mokinių neformaliojo švietimo centro gabių ir talentingų vaikų ugdymo skyriaus vedėja daktarą Gediminą Beresnevičių. Prašau. Taip, sveiki. Tai pradėsim nuo, nuo pirmos vietos.
Paprastai teikiam nuo žemiausio iki aukščiausio, bet kadangi čia taip. Gerai, tai pirmo laipsnio diplomas Lietuvos Respublikos švietimo, mokslo ir sporto tenka Telšių Vincento Brisevičiaus gimnazijos mokiniai Sauliai Akavickytei. Kviečiame taip pat ir vadovą Paulių Sungailą. Taigi, antrojo laipsnio diplomas atitenka Skuodo Pranciškaus Žadeikio gimnazijos mokiniui Manfridui Pajauskui. Taip, antrojo laipsnio diplomas atitenka Vilniaus Žvėryno gimnazijos mokiniai Vijai Burytei. Dar kartą kviečiam ir mokytoją. Taip, dabar jau tenka antro laipsnio diplomas Skuodo Pranciškaus Žadeikio gimnazijos mokytojui Manfridui Pajauskui. Kviečiame ir darbo vadovę Ireną Kondratienę, prašau. Gerai, toliau Lietuvos Respublikos švietimo mokslo ir sporto ministerijos diplomas trečio laipsnio atitenka Jurbarko Antano Giedriaus gimnazijos mokiniui Rokui Bružaičiui. Man regis pasakė, kad nedalyvaus ir darbo vadovė Janina Ašutaitytė ir teiksime jau paskutinę premiją. Ir paskutinis diplomas trečio laipsnio atitenka Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos mokiniai Gabijai Štreimikytei. Irgi. Irgi taip pat parašė žinutę, kad negalės dalyvauti darbo vadovė, ta pati mokytoja, tai yra Janina Ašutaitytė. Premijos įteiktos visos, atsiprašome, kas negavo, bet visos premijos visus pasieks. Taip pat kiekvienas dalyvavęs gaus padėką, raštą už dalyvavimą šitame konkurse ir šitos padėkos tikrai kiekvienam bus atkeliavusios, gaus į aplankę bus diplomas už tai, kad buvo pateiktas darbas ir dalyvavo, kadangi tai yra papildoma veikla, nutolusi, šiek tiek toliau, išeinanti už mokyklos programos ribų, skatinanti taip toliau tobulėti ir tobulintis. Tai ačiū visiems, kurie skyrė laiko, visiems darbams, kurie buvo atsiųsti DNR dienai, nacionalinio konkurso dalyviams, moksleiviams, mokiniams ir jų mokytojams. Susitiksime kitais metais. Gal yra norinčių pasisakyti? Aš matyt per maža, tai pasilenksiu.
gerbiami DNR dienos šventės organizatoriai, profesoriai ir akademikai, iš Skaudžių žemės į Žemaiteis, nuo Lietuvos pakraštį, mes atvykstam ne pirmus metus. Bet šnekėsiu literatūriškai, nes galit nesuprasti. Aš noriu nusilenkti akademikų profesoriui. Už jo visas genetinės knygas, už visas jo paskaitas ir kada mano vaikai yra pažadinti ne pirmus metus iš tikrųjų. Gal kad mes Simono Daukanto žemėje gyvenam, kad Jurgį Ambraziejų pabrėžą vertinam, kad eina mūsų gimnazija tuo keliu. Bet žinokit, jūsų šitas konkursas išspaudžia visiems smegenis, nes jis darosi vis sunkesnis ir mes jau galvojam, kad reikia trauktis. Tai leiskit nuo Skodiškių padėkoti jums, kuris tiek metų organizuoja ir tikimės, kad visi organizatoriai ir toliau mylės mūsų mokinius, nes jie yra universiteto ateitis. Ačiū labai už gražius nuoširdžius žodžius, galėjot ir tarmiškai dar stengiamės suprasti. Ačiū už dalyvavimą ir lauksime kitais metais jūsų. Gražios dienos.